IBET. Lažybos. Lošimo automatai. Ruletė. SeaBet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki, bičiuliai, tik euro laidą eteryje, Linas Kleiza, Rokas Pakėnas ir Benas Matkevičius, nematytas nuo pernai metų, tarp užšvenčių įrašėm podcast. Jo, ir tai daug kas pasikeitė. Naujas stilis, čia iš Stambulo parsivežė šitas stilis. Ne, iš kalnų, žinai, kaip kalnuose pabūni biškį, tada tampi kalniečių. Ir ai, Alpėse dar buvai, ne? Taip, aš buvau, tai aš taip, tokias trys savaitės realiai ten tarp, tos tarp švenčių mes ten susimatėm, tai aš čia 3 dienas buvau, tai prieš tai 2 savaitės Amerikoje, čia buvo 3 dienas, po to 3 savaitės vėl manęs nebuvo. Stambulė buvo 4 dienas, Fenerio rungtynės mačiau 2 rungtynės tenais, tada pačiau tą pirmą pralaimėjimą prieš Zvezdą, tada važiavau į Belgradą, žiūrėjau Zvezdos ir Partizano derbį. Eurolygoje, ne? Jo, labai įspūdinga, man buvo pirmą kartą to didelioje arenoje pamačiau, nes aš mačiau to pionierio irgi kitokia, dar tokia aštresnė atmosfera, o dabar toks kaip masė žmonių, tai įspūdinga yra. Tai dabar vėl sekmadienį bus derbis, tik tai ABA lygo. ABA lygo, jo, bet šiaip buvo toks įmaišytos mano kelionės toks pusiau privačiai, pusiau darbai, bet aš taip gerai sukombinavau su darbais, nes teko ir pabendrauti su visais, ir pažiūrėti treniruotės, ir su visais kažkiek tai nu, ir asmenį laiką praleisti, paskui su draugais važiavau į kalnus, kur irgi pusę dienos vaikščiau, pusę dienos dirbau, nes slidinėtai neslidinėsiu, nugarą netlaikys, paskui čia su mane su remontais pamatysi. Tai aš tai savo darbus atlikau, paskui mitingus dalyvau, paskui su draugais laiką leidau ir kažkiek tai lygo žiūrėjom vakare, valgėjom. Tai labai, labai fainai, kažkiek tai reikėjo atsipūsti, atsidūsti. Restartavai smegenės, jau tiesi Ne visiškai, palsėjus. Ne, aš nemoku visiškai, mane irgi, manęs hebra biškai pyko, ne pyko taip, bet taip matėsi, kad nu atsipalaiduok, bet aš negalėjau, nes aš tu, 2 dienas atsipalaiduvau taip realiai, o paskui jau reikėjo kaip ir Paskui buvo nei čia, nei ten. Tai toks gavosi pusiau pusės, man atrodo, gal tokius jau 3 dienos būtų užtekusios ir tada gali pilnai atsipaladoti ir paskui pilnai darbus skripti, o ne taip 50-50, nes taip sunkiai gaunasi, nes pats pradėti blaškytis, paskui ant sąžinės, paskui nedadirbi kažkur, tai negali visiškai atsipaladoti su draugais, tai taip kažkiek tai trūko to, bet faina buvo nesigūrė, nes vaizdų buvo labai gražių ir pirmą kartą taip kalnosi praleidau ilgesnį laikotarpį. Ir man svarbu asmeniškai yra kompanija. Gera kompanija, tai kur be būtum, ar ten vakarienėje, ar kalnuose, ar kažkur tai pasivaikščioti, tai viską mano emocijos labai nulėmė tai ir šiaip labai bandau susikoncentruoti ant socialinio gyvenimo, nes man labai to truko pastarosius 10 metų, labai daug kas nukrito į šonus, nes ant darbų buvo, į darbus buvo susikoncentravęs ir kas yra gerai, bet labai daug aukojo ir noriu tą kažkiek tai pirkti ar nežinau kaip jis reiškia. Atpirkti tinkamas. Jo, atpirkti tą laiką, kad būtų ne tik dabar gerai, bet ir ateičiai gerai. Nes, ir taip ir jo, nes gerų tikrai naujų žmonių sutikau. Realiai tik du žmonės iš tos kompanijos pažinojo prieš tai, dabar su visais bendraujam ir faina yra kažkiek tai ne iš sporto, ne iš krepšinės ryties, o iš finansinės sektorius ar iš kitų sektorius, ar ten iš pramogų sektorius. Tai... Nedaryk nesąmonių, Benai. Socialinis gyvenimas tik Instagram'e yra. Gyvenk tą gyvenimą čia. Tai aš tengiuosi pilnai gyventi tą gyvenimą ir išgręžti viską iš gyvenimo, kiek galiu. Aš buvau ir galpėse prieš metus. Balandį pirmą kartą buvau taip, kalnuose. Kur... Šomony buvau prie Montblano. Mm-hmm. Ten 2 dienas, tai labai trumpas, bet nu, toks išsižiojęs vaikščiau. Įspūdis didžiulis, kai aplink kalnų sukūrį. Jo, tai ir jeigu dar su oru pasiseka, kas mums pasisekė. Pirmas 2 dienas buvo taip apsiniaukė, bet paskui pasisekė. Bet jis ten pahaikinat, pavaikštinėjat? Aš pavaikščiau, aš turėjau tą šį ski pasą, bet aš jo nenaudoju. Aš tikis naudoju tą ski pasą, kad pakilti viršų ir su jais, su draugais papietauti viršų. Ir tada grįžtau atgal. Tai toksai buvo ski pasas, kur gavusi daugiau lifto pasas. Tai, bet fainai buvo, fainai tikrai, nesiguliu nei kiek. Aš manau, kad tau barzda tinka, galim paprašyti žiūrovų, kad įvertintų 10 balį sistemų ir verta projektą tiesti ar neverta. Žiūrint, ko klausyti, bet irgi tai buvo prieš tai anksčiau, ką tu kiekvieną dieną skutiesi, durinius tu esi ar ką, o dabar
Lema, ką tu barzdą auginėsi, koks tu čia, koks tu čia esi, tai nei ten, nei ten. Tai man, žinai, aš dabar bandau pas pažiūrėti, ar man tinka, netinka. Šeimoje ne visi pritarė, tai čia, bet čia yra kitas. Čia kiekvieno, kaip tau patinka pasta, man nepatinka, tau patinka pizza, man kartais patinka. Čia kažkaip jau per giliai žiūri, tu į tą barzdą. Aš viską giliai, aš kaip šulinės. Bet šeima, draugai, tas. Žinai, aš į viską bandau atkreipdėjusiu, pasigavusiu košę. Per daug analizuoju, Benai. Bet čia mano yra problema. Visada gali nusiskust, tai čia nėra didelė problema. Tai jo, teisingai. Yra pas ką neauga. Yra kas neturi pasirinkimo to. Nieko. Teisybė. Linas kalba teisybė, o būdant Stambulė matėsi Fenerbahčės problemas, nebintas durunklinėse, pakirės taip garsiai viešai išaras papradomėjimą Kaune pasakė, kad turim daug problemų viduj. Nu, aš nesakyčiau, kad viduj problemos matės. Aš kaip ir mačiau ir treniruotis, tai tikrai nesimato, kad ten viduj kažkokia. Aš nežinau, kaip tuos viduj interpretuosi, kai sako, viduj nėra. Jis kvestionavo žaidėjų profesionalumą. Ir neva tai dar rungtynių rytą per pamėtymą Žalgirio arenoje jautė, matė, kad artėja pralaimėjimas. Tai čia gal po to viso mėnesio periodo, kaip visi buvo hi-hi-ha-ha atsirado, nes tiek pergalių atsirado. Bet aš matau, tuo metu, kaip aš buvau, nesimatė, kad ten būtų kažkoks tai atsipalaidavimas ar kažkoks. Čia jau tą dieną turbūt taip jautėsi, nes jie buvo to treniruoti, aišku, ir matė viską, matė, tu kaip treneris ar kaip žaidėjas, tu jauti, kad yra kartais, jeigu pavyzdžiui, esi underdogas ar esi tau, kartais yra gerai tas atsipaldamas, o kaip tu favoritas, kaip tu nori laimėti, tau tą kažkiek tai tą įtampą matai žaidėjai ir tau nepatinka kaip treneriai ir ten jauti, kad čia yra šiuo metu Žalgirio arenai žaidžiant tą dieną bus blogai. Tu jau tikit, nes tau reikia atsinešti pilnai, nuo ryti, nes nu, kartais pusryčiuose matosi. Bet yra ten būnant Stambulė, mačiau tą pirmą pralaimėjimą, matėsi tos problemos iš gynybinės pusės jau prieš tai, jau prie Tudžio matėsi kažkiek tai, tada prie Šaro matėsi, kad yra bandojo sprendimų ieškoti kažkaip tai tą gynybą apkamšyti. Dabar problema buvo jų pagrindinė, kad jie be ketvirtų numerių atvažiavo ir turėjo nuspręsti, kaip žaisti, ar visiškai mažu sudėtim, arba visiškai didelė sudėtim. Tai pradėjo visiškai didelė sudėtim. Šalia papajėnė. Taip, ir tada gavosi visiškai pranašumas į Žalgirio pusę, nes su ketvirtu, su penktu galėjo atakuoti su pick and rollais, pick and popais, tą, ką Žalgiris darė. Ir paskui mažino penketą, jos neturėjo ką daryti antroji pusėj. Ir visi keturi gynėjai ten matėsi vieną kartą, Guduričius prieš Maniką ketvirtoj pozicijoje nusinešė pick and roll metu, nusinešė. Galvojau, dabar Žalgiris gal prisitaikys, bandys keisti, nes Manikas prieš Guduričių ar prieš kokį kitą mažą gynėją, jeigu ten jie su mažu penkitu žaidžia, bus problemos, bet Žalgiris išliko labai disciplinuotas, labai drausmingai žaidė. Ir nulaužė ir tą mažą penkitą. Ir jie labai, kas man patiko, jeigu dabar einam į Žalgirio visą tą, nori eiti į Žalgirio procesą. Jo, bet aš tik norėjau papildyti. Stabimai. Kai jie ėjo labai žemų penkitų, Trinkėris metė labai aukštą penkitą, tada Manikas jų trečioj pozicijai buvo su Šmitu ir Heisu vienu minu aikštelį arba su Biručiu. Jo, čia irgi toksai, tu tada kažkiek tai rizikuoja, kad tu gal per lietas būsi, nes tada gal trečioj pozicijai gali Maniką atakuoti, bet labai gerai atstovėjo, nes jie Nukalacijos labai daug padėjo. Ir su to dideliu penkitu, jeigu tu Nukalacijos dar daugiau užkimši tas erdvės, tai tada Feneriui labai sunkiai gavosi, nes rizikavo visą laiką su Kalatusu ir Trinkėris jau Minčino laikais rizikuoja. Ėjo per apačią, kaip visi eina, bet labai daug stantino nuo jo, neėjo close-outus. Ir toksai tada tu kažkiek tai, jeigu Kalatus pataiko 2-3 taškius, nu tada jau kitaip būtų gal. Bet buvo tikrai, matėsi, kad labai, kas man patinka, nors dabar jau linkęs esu eiti į Žalgirio tą žaidimą, bendrais bruožais, jeigu prieš Fenerį, tai labai atidžiai atakavo didelius, paskui mažus įtraukdavo irgi, nes Vilbikinas ir Dorsi yra labai svarbu žaidėjai jiems. Ir tie, ant kurio viskas buvo pastatyta, laikėsi faktiškai ant nu, visą sezoną, jau kaip ant Vilbikino daugas laikėsi. Bet dabar Dorsi toksai, kuri labai gerai prie Šaro irgi atsiskleidžia, nes polime duoda laisvės. Tai, ką padarė, kas ir prieš tai matėsi Synergy skaičiai, tai off-screen'o gynyba yra vienas iš silpnybių Fenerio buvo. Ir matėsi, kad Žalgiris tą buvo tikrai, ir kiekvieną kartą tik jis buvo, ar ypatingai mažas penkitos, ten visokie off-ballai, daug tų užtvarų, kad tiesiog ganytųsi ir tada pranašumą įgauni. Tai tas labai, labai matėsi, kas prie Trinkėrio apskritai matosi, kad labai Lukas, aišku, daug gauna žaisti ir kaip ginklas toksai, ir Manikas. Manikas atsiskleidė šitos rungtynėse, nes irgi prieš sunkesnius žaidėjus buvo lengviau atakuoti. Jį atakavo irgi. Bet jisai atstovėjo, nes ten irgi su aktyviam rankom labai daug ką irgi ten tų deflectionų turėjo. Dar nemačiau varžovo, kuris netakotų Manikui. Tai, net ir vilkai kiekvieną pusę ataką ateina čia Manikui. Nu, tai čia jau elementarus pasiruošimas yra. Bet ką Žalgiris gerai darė ir daro pritinkėjai, tai iš labai
iš minutėlių visi ten special situacijos, ar ten ketvirčio pradžioje, iš karto ketvirtam kelinį matėm, kaip iš karto ten Stageris buvo, tritaškai įsimetė, Šaras jau ten rodo jau be, nu, šaro, pagal Šaro reakciją matėsi, kad ten problemos yra iš gynybinės pusės, bet čia akivaizdu buvo, kad labai, labai gerai išnaudoja tas tam tikras, o paskui sekančio atako naudoja jį kaip kaip dyko, jau taip, kad likrai senio yra derinys, tai jo anginėjo derinys. Tai tikrai matosi labai specifiškai ruošiasi ir, ir bando išnaudoti tos visas tos ginklus, kur jie turi prieš jų varžovus stipnybės. Šaras tą paminėjo parankinį irgi, kad po kiekvieną tai matom, mes žinojom, arba derinys bus Kynanui arba Manekui, bet vis tiek nesakabėjom to uždaryti. Tai čia irgi, kaip pavyzdžiui, Münchenas prieš Fenerį tada bandė, nežinojo, kad Žalgiris šitas Feneris irgi taip panašiai irgi minutėlės labai gerai Šaras nubraižo, tai tada keitelio gynybas, tada vieną kartą aikštę pastatai, kitą kartą keities, visą laiką kažkaip tai kitą bandai gynybą įmesti vienam pozicionui, tik tais, kad išmušti jų ATO derinį ir tada tu gali kažkaip tai su to sužaisti, tai čia irgi labai, nu, tiesiog, jeigu tau trūksta žaidėjų, tada tau opcijas irgi sumažėja, tai ten aš manau, kad jau Šaras jam buvo sugalvojęs daug ką, bet ne viskas tai pasiteisina. Aš manau, kad, žinai, Šaras išeis už šitą komandą į finalo ketvirtą, tai čia bus vienas geriausių jo treniravimo darbų realiai padarytų, turbūt prilygs Žalgirio išėjimą į finalo ketvirtą, Žalgiris turbūt, žiūrint, galima sakyti, turėjo net geresnę komandą nei šitą Feneris yra. Tai... Skambus pasakymus, nepatinka tau šitas sąstavas Feneriui? Ne, sąstavas yra ok, bet nu, jis nėra toks elitinis, žinai, tas, aišku, iškritus su Deivisui, su kuriuo labai daug ką kamšyt gali ir žaist, tai čia irgi, bet tie realiai maždaug dideli, tai yra visi beveik vienodi, gynyboje. Kaip nu, paimtas pats Šanly, ar tas graikas ilgas, ar kitas. Arba Mauklį. Nu, jie polimė kaip tokie, polimė, jo. Tai va, tas bus įdomu, kaip viskas susidėlios, žinai, ir aš manau vis tiek Kalatėso problema niekur nedingo. Kad ir tos pergalės buvo ir tą viską jie sugrįžo, bet va, kaip, pavyzdžiui, ateina play-offą arba reikia ruoštis ir viską, va, Žalgiris ką padarė. Ir, nu, jis atsiranda, kad nuo jo bus visada didelė pagalba. Visada. Ja. Tas yra sudėtinga žaisti. Būna užkamšo daug tų. Tai iš tų, aišku, čia, žinai, vienos tos varžybos, čia Žalgirio to viso pakelimo, ar ta nieko dar negali spręs, pažiūrėsim, kaip viskas toliau bus, aišku, davė impulsą, kai kurie žaidėjai žaidžia žymiai geriau nei žaidė, gal kažkas aiškiau jam, gal tos sistemos matom, kai kurie treneriai jau būna paprasčiausiai įsikvėpę, ar ta komanda per daug streso patiria, nu, ir jau ten nelabai kas gaunasi, matėm pakol kas. Šiaip visi tie trenerio pakeitimai Lietuvoje, nu, davė pozityvų impulsą, negai, nu, taip, žinai, negali, tai nėra malonu tą sakyti, ar kažką, bet, žiūrėk, Šiauliai paėmė Urbaną, pakol kas yra atgimimas, žinai, iš to Čanakas buvo. Žalgiris dar pasiėmė Čanakas, bet Čanakas davė tą ramybę Lietkabeliui, kai tu vis tiek žinai, ko iš jų tikėtis. Matom, kad tas, žinai, kokie jų tikslai yra Lietkabelio. Čia kitas klausimas, ar, nu, Sirvydis atsiskleidęs, nežinau, tų kontraktorių, ar gaus už kažką jį parduodami ir taip toliau. Bet jie pasirinko į tuo lietuviškų kelių, neturėt legionierių, amerikonų, sakykim, tų žaidėjų. Europos tauriai tas matas. Vis tiek trūksta to, žinai. Tai čia jau kitas klausimas ir nu, prieisim prie kito trenerio pakeitimo. Gal vėliau dar šitą aptarkim, šiaip Žalgirio pokyčiai nuo Kazio prie Trinkierio. Patys žaidėjai sako, kad Žalgiris yra agresyvesnis ir kad mačiau nuspėjamas. Aš Arną Butkevičių kalbinu tuo klausimu, bet žiūriu, kad ne vienas, bet tai pasisakė. Ne, va, tai gynybos sistemas yra pastovai kitaliojamas ir agresijas vis prašoma. Čia irgi tokias pokyčius iš šalies stebėdamas pastebėjai. Tai žinoma, dar prie... nu taip, čia
prie tos temos, jeigu tam linkant, tai labai matosi, kad yra ir pagreitintas žaidimas, ir ypatingai dėl to Luka žaidžia turbūt, kad greitinti, pušinti tą kamulį, agresyviai prasiveržinėti, kažkaip tai tą ankstyvą pranašumą įgyti, ir tada skatina metimus, tada ir padidėja tritaškių metimai, padidėja procentas kažkaip tai nukritas, man atrodo, prie trinkėlį yra. Bet, daugiau išmeta tritaškių gerokai negu prie kazė, bet prašiau dabar pataikyti. Prašiau, jo. Bet yra ir tada ant lentos labai lipa, labai daug. Nes aš žinau, kad Münchene buvo labai didelė analitikos, Vokietijos rinktinės analitikų skautas yra ir Müncheno analitikų skautas. Tai jisai ten irgi turėdavo patarimų turbūt ir ten sezono eigoje turbūt kažkiek tai to pasisėmė, nes kuo didesnį turi semplą, to daugiau gali kažkiek tai pasisemti iš tų skaičių. Tai ir NBA yra tas, kad reikia krešinti ir tada tie tritaškiai iš kampų yra labai akcentuojantis, kad nebūtų midrange metimų. Tai kažkiek tai, gal kažkiek tai ir pasisėmė tas iš tų laikų ir tada mato, kad privalumai ir, aišku, tu bandai prisitaikyti prie savo komandų, savo rosterio, kokį tu turi, ar jisai tik tinka ar netinka tokiam žaidimui. Bet nu, yra gerai ta agresija, ko daugiau ir tų baudų ištraukti, kad į bonusą įeiti ir tada ten pušinti tą kamulį, matėsi tikrai Žalgiris, kas man patiko, tas ritmas, rungtynių ritmas, labai kontroliavo visą ritmą, ten sustabdė, jeigu reikėjo sustabdyti, papušino kamulį, kaip galėjo, turėjo papušinti ir vieną dalyką dar norėjau paminėti ir buvo labai daug antrų šansų atidavė Feneriui. Labai daug. Aš dabar neprisimenu ten skaičio, ten 16 ar 18, ten antrų. Čia vienintelė, kaip neįgiamą dalyką paminėti Rinkėris, tai varžovo offensive reboundus. Gal 15 kokie buvo? Gal, bet labai kitokius, kur buvo 2-3 iš eilės ir prametė laisvus metimus po krepšiu, prametė laisvus tritaškius. Hartesas tris kartus prametė iš po krepšiu. Moutley šiaip dominavo trečiam kelinį irgi off reboundai. Jis 11 baudų metimų skaičiau, kad išmetė per 8 minutės, vien per trečią kelinį Moutley. Nu, tai per kažką reikėjo laužti jo ten, bet buvo tai, kad tie atmetimai ant tritaškių irgi laisvi, ten Bilbikino buvo laisvasios, ten tiesiog, jeigu jie įkrenta tie atmetimai, tada irgi jau nebežinai, jeigu ten eina rungtynės, tada taškas į tašką, vėl kitokie apsikalo, vėl kitoks žaidimas, vėl pasitikėjimas, gal į Fenerio pusę tada palinksa. Fenerio pataikymas labai blogas, 38, 20, 30, 30, pirmas 8 parametė 30. Ir tada grįžtam prie koncentracijos karitinės treniruotės, nes yra irgi tada susidėlioja visi tie dalykai, kur tu atsineši tą kažkokį, nu, vaibą į rungtynės. Linai, ar esi matęs 2-15 cm ūgio pianistą, kaip Trinkeris įvardijo birūti dėl jo floater metimų? Jisai ilgosios pertraukos pelnė 10 taškų, 4 pataikė floateris. Prie kazio gal iš viso 4 floateris buvo pataikęs per visą laiką. Matai, su Biručiu šiandien niekad nežinosi, prie kazo prieš Barceloną, man atrodo, jis 5 dėjimus turėjo iki... Jo. iki galo, tai nežinau, kas yra pionistas vienose varžybose Šakilas Unilas, kitose kas bus, niekad nežinai, tai čia negali pasakyti. Bet rungtynės prieš Fenerį jau tendencija Biručiui. Per 4 mačius pažiūrėjau, per 2 metus po 22,3 naudingumo balo Biručiui labai tinka žaisti prieš Fenerį. Jo klausė po rungtynį, jisai sako, malonus sutapimas, paaiškinimo neturi, kodėl taip dominuoja, bet paaiškinimas gal tavo pirmoji mintis, kad labai panašus pagal silpnumą gynybų yra Fenerio aukštaugiai, tiek pernai, tiek šiemet, kas yra patogu Laurinui. Tai yra ir patogu, ir matai, daug tu žaidi pick and roll'o ir jie, nu, turi dropas daryti visada, negali hedžinti ir viską, tai jei tas gynėjas gerai įeina, tai ir centras atsilaisina, turbūt tie floateriai visi ir būna nusimetimai, kad tu po to jau ne, gynėjas nespėjo, nes realiai pas mus visada taisyklė ta būdavo, žinai, jei jau gynėjas prakerta vidurio baudos liniją, eina žemyn, tai tada didelis lieka su gynėjo, o gynėjas turėjo eit prie didelio realiai. Tai, žinai, sakau, tie vis tiek gynyboje man panašus, man Mautlis tai yra vis tiek baudų prisirenka dažnai toks, jis yra polimo žaidėjas, jis nori, jis yra polimo žaidėjas, jis taškų darytojas, jam jis savo žaidimą per tą mato, tai manau vis tiek Šaras dar ten išspaus iš to maksimumų, kiek gali jis iš visų tos gynybui, nes jis vis tiek tą gynybą mato, kai labai, nu, svarbiausią aspektą ir iš tų žino, kaip išreikalauti žaidėjų, kad ir nėra gynybiniai žaidėjai ar ką, bet, nu, kiek galės jau tą, manau, prisitrauks link maksimumą, ką jie gali duoti.
Tai čia tas atapimas, bet sakau, va, vienas varžybas taip, Birutis kitas taip, tai žinai, pagal šitas varžybas, tai žiūrint, tai Birutis gal NBA jau turėtų būti. Pažiūri kitas, jis turėtų LKL būti. Linai, tai buvai kalbėjęs apie Žalgirio problemą, kaip kad antro penketo kokybės trūkumą ir galbūt tas sprendimas į starto penketą leisti Maneką ir Šmitą palikti ant suolo yra geras variantas spręsti šitą problemą. Manau, kad žinai, tu žiūri į numerius, kaip pasiteisina viskas ar pasiteisina. Manikas pakėlė savo žaidimo lygį po tos traumas grįžo, kol įsižaidė dabar naujas treneris, gal jaučiasi tą turėdamas visiškai naują pasitikėjimą, bet taip, tas penketas yra labai, manau, svarbus. Nes kai, žinai, prie Kazio žiūrėdavai, kas ten žaisdavo, jie atrodo bandydavo, nu, kad tik palaikyti varžybose, būt, kad per daug nepralaimėta ar kažką. Bet, žinai, čia žiūrint, grįžtant prie Kazio, irgi, nu, Kazys pasirinko nežaist Lukų. Čia jo pasirinkimas buvo, jam Giedraitis atrodė, kad yra ta žaidėjas gynybinis aukštas ir norėjo žaisti. Tačiau skirtingi trenerių pasirinkimai yra. Tai bus labai įdomu žiūrėti. Žinai, dabar va, bus labai didelis testas. Jie važiuoja pa Želko žaisti, o Želko irgi jau, nu, žinai, bus, jie pasiruošę išanalizavę per kur Žalgirį, žinos, ką Trinkeris daro, irgi puikiai žais toj arenoj, kur sold outai irgi. Tai va čia bus labai geras testas Žalgiriui. Ir Trinkerio buvusią komandą, tai irgi bus jam, aišku, pasivedimas grįžti ir pergalę įsinešti. Trečias Šaro iš eilės pralaimėjimas Kaune, žvelgiant Eurolygos reguliariuosius sezonus. Kaip galvojat, kiek lietuvių su didesnė motyvacija žaidžia natūraliai prieš Šarą? Yra tas, kad žinoras pasirodyt prieš būtent jį? Arnas Butkevičius sakė, kad nejaučiasi to. Nežinau, aš manau, kad čia tiesiog normalus sportinis kažkoks, tai dabar irgi pagal situaciją turi spręsti, atvažiuoja Barcelona. Tai aš, kad nori Barcelona nugalėti. Ne, nu tai čia atvažiuoja... tas ir yra, čia ja. Šaras treniruoja geras komandas. Taip, būtent. tai atvažiuoja Barcelona žais, nu, tai ten nori tą maksimumą uždėti, aišku. Tai atvažiavo dabar Feneris irgi. Žinai, aš tai suprantu, Šarais apie profesionalumą kalba, tai žinai, patiek pergalių ir viską, atvažiuoja prie Žalgirį žais lentelės gale, Šaras tai žino, kad Žalgiris gali, nu tie žaidėjai nebūtinai, kai tu žinai žiūri, kad kurie, kur Žalgiris yra ir viską galvoja, nu kažkaip eina viskas, ramiai laimėsim ir tas pamėtimas būna toks atsipalaidavęs, ten trūksta, žinai, susikaupimo, treneris mato iš karto kaip žaidėjų, žinai, kas yra tonusas, tai aš manau jis apie tą kalbėjo, ten vis tiek, nu, tas turbūt profesionalumas su tuo susiję, ne tai, kad žaidėjai nenori treniruotis, ar ten yra didelė žiauriai vidinės problemos ir ten pykstasi visi ir taip toliau. Ne, čia ne apie tą kalbą turbūt buvo. Bet žinant Šarą, jis reikalavo ir kaip kiekvienas reikalavo treneris maksimumo visada. Tai, žinai, kai ateini į tą pamėtymą, aš irgi būdavo dažnai pamėtymų, kur ateini, blėt, ir tu vis tiek galvoji apie tas varžybas, kaip šitą biškį prastumtą pamėtymą ar tą. Tai, nu, aš suprantu, trenerio norą visada turėti, bet ar tas įmanoma visada turėti sezono metu labai gerus pamėtymus ir būti 100% koncentracijai? Ne, tikrai neįmanoma nei vienam žaidėjui. Aš manau, jis bando taip viešai sakydamas ir tą savo komandą dastum kiek eina, kad ir, žinai, nu, norėk 100, gausi 90, bus gerai. Tai turbūt čia tas yra, bet kiekvieną tą turėti ir ten susiduri su traumom ir tas ir keisti ir nu, vien tu praėjo varžybas, kiek 11-12-0 buvo, nu tai viskas, tu jau davėjai Žalgiriui įsibėgė, davėjai pasitikėjimą, davėjai tau, jau po to labai sunku toje arenoje atimti viską iš jų. Mane nustebino Šaro pasisakymas prieš rungtynės, kad Žagaras arti sugrįžimo ir reikiuoti. Mes čia visi kalbėjom, kad šiemet jau viskas out. O jis dabar sako, kad iš mėnesį jau žaist turėtų. Jis jau bėgioja. Žagaro sezono pabaiga bus Fenerija, o galbūt tiem vilkam, kurie jis reikia žaidėjo. Kaip galvojat, koks sprendimas? Vilkuose? Aš spėjau taip, tai kam dabar temtis į Fenerį?
Dar prieš Patrį traumą buvo tokie signalai, kad viskas, Kalatesas į Milaną, o Žagarą susigražins Fenerbahčia vos pat 2 mėnesių vilkuose. Tai va čia, bet... Nematau tokio sprendimo. Manau, kad dabar ta komanda, kurią turi Fenerį su savo gynėjų, neginėjose problema dabar ten yra. Aš manau, kad čia logiškiausias po traumos grįžti, žaisti Eurolygoje, nemanau, kad yra protingas sprendimas. Jeigu dabar jis jau buvo čia ir įsivažiavęs komandoje, pradėjusi važinėti, gavo traumą, tai natūralu grįžti dabar, kur gal vienas rungtynės į savaitę yra, tu kažkiek įsivažinėjai po traumos ir tada žaidi, eini link LKL playoffų, tada žiūri, kaip užbaigti sezoną. Ir jam, manau, yra tokia protingesnė situacija, kur intensyvumas toksai ne per daug didelis. Ypatingai po traumų, nes jis jau yra traumų turėjęs anksčiau. Ir klubui pačiam, manau, yra toksai. Aš čia tiesiog taip, mano logiškas mąstymas toksai. O jeigu Šaro pusės naudoti tik į Turkijos čempionate Žagarą, tarkim, Eurolygui lygti prie tos... Tai čia jiem reikia pagalvoti, kokį jie planą turi iš vienos pusės, kada jis grįž, kokia ten situacija ir ar Turkijos lygiai naudoti. Iš Žagaro pusės, tai man atrodo, būtų logiška, jei mane nori treneris pasilikti. Feneris prižiūri, man duoda kažkiek pažais Turkijos lygoj, ne, apsižais, bet ten pas jos irgi situacija, žinai, nepamiršk, kad jie yra medžiojami visur ir Feneris, aš prisimenu, kai ten žaidė, nuvažiuoja pas tuos turkus ir ten turi daužyti su jais ir pergalės yra reikalaujama iš tavęs, ne pralaimėjimai, bet čia esmė turbūt, kad kaip ir Benas sako, jis, nu, traumos problema pas jį yra. Tai tu dabar nori, kad jis sugrįžtų, neperskubėtų, nepersižaistų, neduok dėvė dar, bum, kažkas atsitinka, nu tada jau labai komplikuojasi iš vis karjerą. Tai esmė, kad neperskubė, turbūt dabar, kada iš jos sugrįž, nėra tikslas, kad kažkokio tu čia kažką įrodyti, yra daug žaidimo laiko, Eurolygoje tu ar taip negausi, sezonas jau antroji pusė eina į galą, įeiti naują sistemą, pažinti trenerį ir kažko tikėtis, grįž po traumos, nu čia gal vienas varžybas netyčia išautum, stebuklas būtų, bet tas, kad jį paruoš turbūt kitie metam vasarai ir toj sistemoje apšildyti, tai Fenerbahčiai aš irgi realiai nežinau, ar duočiau į Vilkam. Nu, jei būčiau man tas mano žaidėjas ir tokioje situacijoje, kad jis čia kažkur mėnesį pažaistų ar kažką ir dar rizika gali būti, kad jis bus peržaistas ar vėl kažką pasidarys. Tai čia irgi tokių, žinai, kai žiūri iš to GM pozicijos, investicijos, žaidėjo sveikatą, tai, nu, toks sprendimas, nes Vilkam turbūt degs žaist. Žinai, ateis play-offai, LKL, ten tas viskas, tai... Jeigu Kariniauskas ir toliau taip atrodytų, tai čia Žagaras ir pat 30 minučių, kol žaist LKL play-offas. Karinė ruošiasi vasarai, turbūt. Porto Rikui. Nemanai, Linai, kad Šaras paslydo prie game, duodamas interviu ir teikdamas, kad reikia mažiau lysti į politiką ir bus linksmiau gyventi, kai pasilaukė klausimo, ar turėjo pokalbį su klubo valdžia apie galimą nežaidimą ateitį Rusijoje draugišose turnyruose, ką Feneris darė šį rugsėjį. Šaras, būdamas Barcelonos treneris, vis sakė, kad karas Ukrainoje nėra politika. Dabar jau, kai nusileido į Stambulą, muzika pasikeitė ir man, gyvenančiam Lietuvoj, jautriai reaguojančiam į šitą situaciją ir karą Ukrainai, tai man, nu, skistokas atrodė atsakymas. Ką aš čia turėčiau pasakyti, realiai. Tai karas yra baisus dalykas ir taip, nežinau, aš tų visų situacijų, matom, kas Turkijoje vyksta ir taip. Nemanai, kad su tokiu požiūrėčiu, čia matysim CSKA lygų už metų laiko. Viskas persipinė, nemanau, kad Šaras sprendė, ar CSKA žais Eurolygoje. Ar ne žais. Bet tonas švelnėja akivaizdžiai krepšinio asmenų. Aš tai nematau, kur tas tonas labai švelnėja. Situacija šiaip yra karo, kas susiję. Tai jinai dar įtentesnė yra, nei jinai buvo prieš tai. Kur čia kas nueis ir viską, tai aš tai esu kategoriškai. Ta prasme, prieš karą, prieš rusų komandas Eurolygoje ir tuos visus dalykus, kas susiję iš mūsų pusės, bet, žinai, yra kitos šalis, yra, pavyzdžiui, Serbija. Nu, jie turi kitą istoriją,
Tai, žinai, Šaras yra tas, nu, turi savo nuomonę, išsakė savo nuomonę. Nu, tai dėl to mes ir gyvenam demokratiniai valstybei, kad žmonės turi teisę į savo nuomonę. Aš tai irgi, kaip Lina sako, tai niekam to karo nelinkėti, bet dabar tokioje situacijoje, kur dabar Šaras nuėjo į Fenerį, ne jisai sprendė, kad ten važiuotų į Rusiją pasiruošimą žaisti. Tai čia jau kaip ir buvo visai kitas treneris, kuris Rusijoje buvo dirbęs, tai čia viskas aišku. Klausimas buvo į ateitį. Nu tai gerai, tada kaip ateitį tada ir spręs. Bet dabar toksai atrodo klausimas, dabar čia kažkokį sukurti ant kažkokį užsikabinti, pažiūrėti, kai Šaras reaguos, kad būtų tema kalbėti. Čia tema visiems yra aiškiai, tai yra, jinai čia niekam yra gera. Karas. Bet kaip sportas dabar, kur prieis paskui, kaip tu sakai, čia gal Staskas paskui atvažiuos ir tada žais vėl Eurolygoje, tai kaip prieis prie to sprendimo, Eurolyga visą spręs ir sakys ne, ir tada bus aišku, jeigu sakys, ten bus tada kažkokie, jeigu kažkur bus už, tada jau tada bus kita problema, tada komandos atsisakys žaisti, tada vėl užnaudo, o dabar čia tokio lygioj, man toksai lygioj vietoj užmetimas, tai dabar, nu, pažiūrėsim, bus dabar medžiagos kažką aptarti vėl, nes, nu, aš nematau dabar kažkokio priežasties kažkokios dabar kalbėti apie karą prieš šuntinės ten Svenė su Ne, mane tai šiaip daugiausiai kas nervuoja ir žiūrinti tą visą požiūrį, ne? Šiaip būni sportininkas, debilas, tai liek, ne? Tavo nuomonė apie politiką neįdomi. Taip. O kitur, kaip tik, taigi tu sportininkas, tu turi kalbėti, ble, tavo nuomonė yra svarbiausia, ble. Vieni ten, share up and dribble. Bravo. Na, bravo. O kiti pizdės, tu esi, blia, išganytojas. Viskas. Čia prasidėjo karas to žaidėjus, kai visi spaudė ir kaip neš, tai čia ojetus, ten gogos nuo tų visų, čia išdavikai, Lietuvos, ta prasme, žmonės tokioje situacijoje buvo, kur, nu, ką daryti, nu, kontraktai, viskas degė. Tada sportininkas turi visiems rodyti pavyzdį didžiausią. Yeah. Tada sportininkas yra svarbiausias dalykas, nes sportininkai šitą karą pradėjo visų pirma. O ten ta politika visa, tai kai kartais aš suprantu ir iš sportininkų pusės, kad ta politika užpisa realiai, nes tas ir yra, ir iš žmonių, tu pareiš savo nuomonę kažko, tai ką tu sportininkas, tu nieko nežinai, tu geriau patylėk. Na, bet kai va taip atsiranda, taigi tu sportininkas, tu turi pavyzdį rodyti, tai žmonės žiūri. Čia, aš manau, kad čia pilietinė pozicija labiau, dabar tai čia nėra apie vakcinas pokalbis, kur reikia išmanimo. Pilietinė čia daugą, apie daugą. Čia visose temose, kurios neliečia krepšinį ir kur reikia kažką pasisakyti ir tada žiūri, kaip Lina sako, dabar čia taip, o paskui kažką kitą pasakys, bus visiškai atviri. Tai, manau, čia dvigubi standartai kažkur tai irgi cirkuliuoja. Aš įgyvęs, kad Islandai, kai į sausio 13-osios įvykius pasižiūrėjo ne kaip į politiką, o į karą, apie kurį reikia kalbėti ir prisidėjo stipriai, kad mes būtume laisvi. O čia dabar jau, kad Ukrainai karas tampa politika, tai mane tai nuvylė. Jo, nežinau, bet čia mano požiūris, galim prie liksimesnių temų šokti. Naujas asistentas Žalgirį. Kažką žinot apie Massimiliano Menetti, 50-metį specialistą, kuris buvo Dimšas vyr treneriui Italijoje? Trumpai esu susipažinęs, bet nesu daug bendravęs ir nesu taip labai jau stebėjęs Trevizo žaidimą, kaip jisai buvo treneris. Dimša pas yra žaidęs, šiaip papildomas žmogus trenerių štabė vis laik yra gerai. Darbo vietos niekam nekainuos dotuojim momentu, nebent vasarą bus pokyčių trenerių štabė, bet jisai lieka. Šiaip kas įdomu, kad ką girdėjau, praeitą savaitę Žalgiris buvo jau praktiškai nusipirkęs žaidėjai iš NBA lygos, tai liko parašą padėti, žodinis įtarimas buvo, bet paskutinė akimirka, tas gynėjas, metikas, kaip teko girdėti, žinojo, kad jo žmona laukėsi ir jis nusprendė dėl to likti Amerikoje, dėl viso šitos situacijos. Ar Žalgiris vis dar tęsia paieškas, kai nepavyko su juos susitarti, nežinau, pamatysim. Bet šiaip ko gero labiau žvilgsnis į kitą sezoną, ne, kur racija pirkti naujoką dabar, kai Eurolygos sezonas yra nuvažiavęs, tų gynėjai turim daug. Aš galvoju, apšaudysim per dabartinį pusmetį ir turėsim Eurolygos startui kažkokį jau paraštą žaidėją žaisti ir duoti deliverint. Kaip tu galvoji, Lin? Aš tai galvoju, kad visų pirma, mūsų politikai turėtų padaryti visus sprendimus, kaip apsaugoti šalį. nuo karo, blėt, nuo prievolės tarnyboj, nuo prieš tų orinių sistemų, pagaliau tankus jie turėtų prisiruošti nupirkti. Va, yra Šimonytė, yra Landsbergis, yra ta, kad vienas peza, kad karas tuoj bus, o kas daroma yra? Nulis. Realiai. Pritariu. O prie, tai žinai, čia, o apie,
Ką, asistentą kažkokį? Ne, ne, ne asistentą. Kam Žalgiris siekia įsigyti naujoką dabar? Tai gal politikų reikia paklausti, da. Žalgiris siekia įsigyti naujoką dėl to, kad jie galvoja, kad jie išeis į jų tikslas yra išeiti į krintamasis. Tai čia per 12 maršų 10 pergališko. Nu, tai nežinau, va, jų tikslas yra toks. Jie mato kažką paleidę Hollinsą, ar tą, ar jiem čia klausimas dėl Lietuvos yra LKL, nu tai pas juos dar va tokios mintys yra. Tai jei tu perkiesi, jei tu stiprinasi, aišku, nu, naujas treneris, aišku, jis norės kažko savo pasiimti ir tų žaidėjų kažką dasidėti. Ir viską, tai čia ta vizija tik tokia, aš nežinau kokia vizija. Nu, vizija turbūt palaikyta, kad arenos būtų toliau sold out, tai visi. O gal užsilokint žaidėjai iki 25 metų, jeigu šiandien atvyksta, bus Samnerio variantas, kuris neduos iš karto tam runner dėl play-off'o, ne? Tai tu gal kažkiek apšaudai kitam sezonui, pusmetį padirbsi trinkėriu. Nu, aš manau, žinai, čia vienas iš tų variantų gali būt, bet jei traši žaidėjai, tu rašais iš šiandien, tai žaidėjas, nu, jis vis tiek turbūt su mintim sugrįžta ar dar kažkur aukščiau išeit, apsišaudyti, tai jo, bet tada jau čia, nu, turi labai aišku planą matyti, ką tu nori kitais metais padaryti. Man kažkaip dar sunku gal tikėt, kad Žalgiris jau turi tą labai aišku planą, ką jie nori susidėlioti, ir Trinkieris jau turi labai aišku planą einant į kitą vasarą, pabuvęs čia 2 ar 3 savaitės atvažiavęs perdaryti komandą visą reikia, nu, treniruotėse ir taip toliau ant tų varžybų, tai kad jie taip ilgai į priekį žiūrėtų, aš kažkaip sunkiai tikiu. Okay. Mano man. Jie gal ieškojo, gal žaidėjo, kurį pasirašytų iki vasaros su opcija tada prasitęsti, jeigu tai pasižiūrėti, apsišaudyti, jeigu tokie žaidėjai sutiktų atvažiuoti į Oro lygos komandą su šansu užsikabinti ir būtent, nes, nu, aš nežinau, kokie žaidėjai žiūrėjo, gal žiūrėjo iš G lygos ar kažko žaidėjas, kuris gal nori užsikabinti ir iš karto šokti į aukštesnį lygį. Tai, kaip Lina sako, yra labai sunku, kad taip toli dabar žaidėjai pasirašys iš karto 3 metam ar 2 metam, žinant, ką jiems reikia. Nors žaidėjas gal geras, bet gal tiesiog nori pirmą pačiupinėti, pažiūrėti ir sprendimus priimti paskui. Čia blogas žinias būtų Giedraičius Dimša, ne, jeigu dar atvyksta gynėjų linijos krepšininkas. Dabar jau rolės sumenko stipriai. Dimšas iš vis nebematom sprendimus priiminėjant prie Šaro. Prie to, prie Kazį sprendimus polime turėdavo. Dabar be kamuolio daugiausiai bėgioja, išmeta vieną kitą metimą, bet jau vaidmuo gerokai susitraukė. Tai čia buvo tokie va didžiausi spėjimai, kad Dimšai bus blogai, Giedraičiui bus blogai. Nu, ne tai, kad blogai, bet tas rolės ir tas menks, tai pažiūrėsim, kas bus einant toliau sezonui. Prieš vienerį Dimšą jau parodė, gavo šansų, parodė daugiau tos iniciatyvos ir ten ir pikinolos žaizdų, ir ten agresyvumą kairia parodė. Kairia ranka tą vieną įmetė. Jo, jisai, manau, irgi tai kažkaip tai vienas prie kito kažkaip tai taikosi, gauna šansus, žiūri, parodė, nes akivaizdžiai Lukas buvo tas, ant kurio daugiau statoma buvo iš kart nuo pat pradžių, tai duoda kažką minutės atsiims. Tai kaip tu tą minutę atėmą, tu išeini aikštelį, tu tada prie tas minutės, kur tu gauni, tada viską bandai parodyti, ką gali. Tai natūraliai tada kažkaip tai to. Gal nu, tas pats su Maniko ir Šmicu. Manikas gauna to šansus, daugiau žaidžiama jo, Šmicas ten pradžio irgi labai ten dviejotinai žaidė. Tai dabar irgi kažkiek tai tas minučių ir rotacijos prisitaikymas, kaip, žinai, pat žinai, kaip įeini rungtynės, tu žinai, kada tu įeisi, kiek tu žaisi, tu automatiškai visai kitaip pat įeini rungtynės, pakeli nusoliuko, tu žinai, iš kur tavo metimai ateis, o dabar pasikeitės, tai, o dabar toksai jau ritmą kažkiek tai prarandi, tu nežinai, dabar ateisi, įeisi, kur to mesti, tai čia labai irgi tokia specifika, kur eigoje kažkiek tai atsiversi, dėl to Trinkieris dabar čiupinė, žiūri, kaip žaidėjai reaguos, kas reikalinga, kas moka prisitaikyti, kas nemoka prisitaikyti. Ne, tai kur tau, žinai, vienas, tai kur tu nežinai, kada tas progas ateis, tai ja, bet kitas, kad tau jau kvepuoja į nugarą. Nu, tau, taip, va, čia yra visas pasikeičia, tau reikia parodyti kažką, nes tu žinai, kad tos minutės gali ir neliktų, nu, ir neliks, jei tu nieko neparodai, tau ir tu sėdi ant suolo, tai čia va, tas ir yra. Pradžioj jisai parodė Dimšą, kalbant konkrečiai apie jį, tai prieš Berlyną 12 buvo taškų, 19 naudos, prieš Asvelį buvo 10 taškų, bet dabar pastarosis 3 mačius jau po 1,3 taško vidurkis smuko stipriai. Mačiau, kad spėjai Žalgirio pergalę prieš Fenerį, ar turi niuchą, kad galim laimėti ir prieš Partizaną išvykai? Partizanas šiaip 8-2 namuose, už jį namuose geriau žaidžia tik tai vienetinės komandos, Virtusas, Barsa, Realas ir Feneris. Ne, aš manau, kažkaip, galvojau, kad čia tikrai gali laimėti prieš Fenerį.
Nes vis tiek, žinai, namie varžybos, ta komanda ant tokios geresnės žymiai bangos dabar yra, nu, matosi tą antrą kvepavimą įgavę, bet prieš Partizaną bus labai sudėtinga, čia bus tos varžybos, matom, kiek, žinai, Partizanas galinga komanda yra, realiai, ir priekinė linija, ir gynėjai, iš kurių tai... Va čia, manau, bus labai geras testas, pažiūrėsim, kaip jie nuvažiavę, susitvarkys su tais visais, bet aš, nu, ten pergalę sunkiai matau. Manau, bus labai įdomus, bet aš dabar dar prieisim prie to KMT ir ketvirtfinalio Vulpsai su Žalgiriu, kaip žaidė, kaip dabar lygioms sužaidė, bet tas irgi gali būti Žalgirio ir trinkė reikia šiek tiek naudo, nes šiandien treniruotė, kaip matėm, pasisakė reikia, kad iš karto labai piktas buvo. Labai piktas buvo, bet ir suprantama, nes matėsi, kad atsinešimas buvo kitoks ir toksai, nu, mes ten turim 19, aš komu atrodo, ne, buvo ten pliusas. 18 galvojom. Tai jiems tai tokia matėsi, kad nebuvo tas atsinešimas, bet dabar einant į Partizaną ir tada tos ateis su koncentracija, ateis jau tikrai ir visai kitų tonusų, bet... Kaip žiūrėjo, teko žiūrėti Zvezdą su Partizanu, tai Partizanas turi irgi tų skilių. Ten Smailagičius, Kaminskis, jeigu ten yra labai, labai gerai Zvezda išieškojo tos įsikeitimus ir atakavo tos žaidėjus, pranašumą įgydavo labai, matėsi, kad yra spragų ten irgi iš gynybinės pusės. Čia labiausiai atakuotini du žaidėjai. Iš gynybinės jie turi su tais, kai žaidžia centrais, tai jos galima, taip, tai čia, galima laisvai atakuoti. Kaboklo yra atletas ir ilgas, bet irgi ten gali apstumdyti, nes jeigu fiziškumu tu ten pagauni jį po krepšių, tai gali irgi kažkiek tai savo erdvę už atkovoti. Tai mano ten Biručiui, Heisui tikrai irgi gali būti geros progos sukurtos. Tą patį Panteris nežaidė, bet jisai šiandien žais prieš Mega, manau to, kad jisai tik buvo sirgo tik dėl ligos praleido. Jo, tai manau, kad jisai irgi sugrįžt, tai jį būtinai reikės atakoti, kad jam neduoti irgi įsižaisti, ir ypatingai einant į rungtynių galą. Tai yra didžiausias galvos skausmas bus PJ Dozieras, kuris labai įspūdingą sezoną žaidžia ir paskutinės savaitės tikrai įvairiapusiškai polime daug ką daro, ne tik tais taškus, bet ir jisai labiausiai stebino turbūt su perdavimais, su išgynybinės pusės perintų kamuolį. Šeši stilai. Ne, bet čia dar įdomu, kaip, pavyzdžiui, Želko pradės. Tai gal tą patį Maniką ir turės mes trečiu. Su Smailagičium pradėjo tada prie šūlį. Nu, nes tada jėjo su trim dideliais. Jis pradėjo varžybas, tai... Nu, bus įdomu stebėti. Šachmatai. Čia turėtų būti labai, labai įdomios varžybos. Šiaip lydėjus forma prasta labai pastaruoju metu. Pasižiūrėjau, kad Darius Garuolis čia patvytino per pirmas 15 rungtynių Eurolygos 14,5 naudos rinko, per pastarąsias 5 po 6,4 lydėjus. Netoks buvo sezonas tarnė, bet ir traumą turėjo. Čia vieną traumą turėjo, jo, tai čia gal irgi ten negalima visiškai nurašyti ant gal... formas gali nurašyti, gal jis tiesiog vėl įsibėgėja ir normalu, kad po traumas gal ne visiškai iš karto grįžti 100% formą. Jo, bet bus įdomu irgi žiūrėti, kaip ta rotacija, kas prieš ką, jeigu ten ketvirtas lydėjus ir Manikas pradžioj startuotų, tarkim, kaip kas ką atakuos, nes bus irgi taikinys, tai bus įdomu tikrai stebėti tą šachmatų visą. Jo, bus įdomu, nes nu, Žalgiris iš to pick and roll gali pirmą daug gauti, realiai. Jei tai startuoja, nu, tai Evansas žais, ten patį tą, kad bus tikrai įdomu stebėti. Pananaikos biški jos, nu, sorry, truputį, aš išmokau, kad reikia atsakyti truputį, ne biški. Per šau trolus irgi labai baudė pradžioj, tai buvo įdomu žiūrėti, nes jeigu agresyviai pick and roll gynybą žaidžia Partizanas ir ką Žalgiris gerai darė prieš Fenerį, irgi su šautrolais ten atakavo su Biručiu, manau, čia irgi yra vienas iš tų variantų, kur galima būtų kažkokį pranašumą įgyti. Nes sprendimus Birutis gerus priėmo. Nu, labai pratingų žaidėjų. Šimt niekad nesugirdėjęs iš trenerių, kad kažkas ten po ar prieš rungtynės Birutį įvardintų kaip labai pratingą žaidėją, kad toks ir yra, bet čia toksai netikėtas man buvo komplimentas iš trenkinio. Gal Lietuvoje nėra įpratę komplimentus duoti. Nėra populiaru gal, jo. Nes jisai šiaip iš tikrųjų labai aukšto IQ ir vis laiką gerai ir klauso ir prisimena ir niekados nebuvo problemų su deriniais rinktiniai, vis laiką jisai aukščiausio lygio gal. Savam kaime pianistų nebūsi, ne?
Esi plūgas. Vizualiai, Adriana Brody iš pianisto panašu šiek tiek man darutis yra tik plaukus atgal susišukuoti ir labai panašum būtų. Na, gal neperdadam čia. Tais pastebėjimais, bet... Kaip tas paskutinis grajus su Partizanu buvo labai tas karštas, kuriuo tas karjeros maršas užžaidė, o kitą rytą žaidė į sukilimą dėl Kazio dar. Tada atsimenu, kad ir Panteris žaidė pirmas 30 gal minučių be keitimo, ar labai daug pirmą pusę šis buvo nekeistas ir po to gal kokią ten trečią kėlinę pabaigoti, tai pirmą kartą pasadino į Želko. Neprasimu. Tai va tie gal žiniau. Ne, nu, Partizanui yra labai svarbios varžybos, jam tas pergalės play-offam labai reikia ir namie varžybos, kur tu negali pralaimėti realiai. Tai nu, čia jie jau negali niekaip pažiūrėti iš tas varžybas, kaip žinai, jau Želko neleisim pažiūrėti tas varžybas, kaip čia atvažiuoja Žalgiris. Ar nu, vis tiek jie nėra. Pirmam penketukė, šešetukė, tai... Jie 11, jie užinkrintamųjų dabar. Ne, tai taip, bet ir jiem, sakau, komanda neatvažiuoja iš to, tai jiem bus to, nes ta pergalė jiem kaip poras reikalinga. Tai va tiek žinių, Aivarai, reklaminę pertraukėlę padaryk. C-Bet. Lažybos. Lošimo automatai. Ruletė. C-Bet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Tai kaip ir Benas Matkevičius paminėjo pirmoji daly, baigėsi lygiosiamis neįprastų rezultatų krepšinio rungtynės 80-82, bet įdomiausias įvykis vis tiek buvo rungtynių ryto. Įvykęs vis dėlto skirybos su Kestučiu Kemzūra įvyko, nors Žemelis sakė, kad jisai bus iki galo, jais į istoriją, žais LKL finale. Mačiau, kad rašė Facebook'e, kad jisai nepamelavo. Bet abi pusės prie sprendimo, kad reikia skirtis, abi pusės darybos įskyrė. Kaip galvoji šiaip savo laikės sprendimas jau šito skirybo? Žinai, visų pirma yra čia kaip turbūt ateičiai. Žinai, tos pamokos visų pirma neturi kalbėti tiek, neturi savęs taip į kampą įsivaryti, ane? Atleido trenerį. Tai ten, žinai, muštis į krūtinę žodžius dalinti ir pirmas istorijoje treneris bus iki sezono galo ir vis tiek atleidė. Krepšinis yra tas, kad tu niekad realiai dar ypatingai tokiam lygi, tu niekad nežinai, kaip bus. Atrodė įspūdingas mėnesis, visas pergalės, visas viskas krito po to taip drastiškai žemyn ir taip greitai. Vieną traumą, dar kiti dalykai prasidėjo ir prasidėjo ta visa karuselė. Tai aš galvojau, kai bus padaryta, kad bus gražiai susitarta ir paskalbta, kad Kestas atsistatydina pats. Ne, dabar čia bendrų susitarimų. Tai nauji atleidimai yra bendrų susitarimų. Čia su Kaziu tas pats buvo Žalgiris irgi. Tai, bet matai, ne tas pats Sevičius dabar tas, nežinau, laikinas ar čia nelaikinas treneris, jis po rungtynių kažkaip sakė, kad kiekvienas treneris Kesto vietoj būtų padaręs tą patį. Tai čia gal jo iniciatyva buvo, kodėl asistentas, taip sako, gal čia Kestas pasiūlė labai skirtis, nes nemato jau, kad galėtų pats pakelti tą komandą. Nežinau, kaip ten tiksliai viskas prisėmo. Gedai sako, kad jis žodžio nesulaužė. Čia. Bet esmė, kad vis tiek, va tas ir yra, kad tu kaip front runnerį daug kalbi, daug pasisakymų, daug bus taip, atsitinka. Krepšinis sportas yra tuo gražus, tu nežinai, kaip bus. Tu tikrai nežinai, viskas gali pasisukti greitai į vieną ir į kitą pusę. Vienu metu atrodo, kad tai yra nu, neįmanoma net laimėti, kaip taip gali būti didžiausias krizės ir po to persisuka viskas į kitą pusę. Tai matėsi, kad žiūrinti tą komandą, kad jau nu, Kesto laikas ten pasibaigė, kad ir kaip taip skambėtų, ar ką, ta komanda turbūt jau sunkiai kažką matėsi ir tas sunkumas ir viską, kad kažką galėtų laimėti. Tai nu, tas sprendimas toks priimtas, bet tik kad tas visas aplinkų, tiek dramos, tiek to, tiek ten, sakau, nežinai, kas ten vadovauja, nežinai, kas ten ko užsiema, kaip aš nežinau, ten antraštė sukiau, sakė, Gedas jam paskambino, ar ne, nebuvo Pacevičiui. O, nežinau, aš šito ne, aš neužsiuksau, kad... A, kažkur gal ne, bet...
Tai... Kad jis buvo informatas rungtynių išvakarių vakare, kad perims komandą, tai aš nežinau, kas jam skamina, gal Zalas, o ne Gedas. Nu, kažkur, nežinau, gal ne taip antraštį pamačiau, ar kažkas, bet... Bet aplinkybės buvo labai neparankios treneriui Kemzūrai išlyšti iš tokių situacijų, kad Taylor'o sugrįžimas vėlavo kelis mėnesius, Žagaras patyrė traumą, Panevėžį, Sulaimonas patyrė traumą, Gagičius prašovė stipriai, Ado pasinarė, netiko Adas. Tokia atrodo krūva tų situacijų, kuriam reikėjo peržengti. Nu, dabar žaidė Rygoj prieš Prometėjų, pirmam kelinį Kariniauskas šlaunį pasitempė, Žemaičiai trečiam kelinį nosis lūžo, atrodo, nu, tų problemų. Pilnas maišas. Jo, tų problemų, bet čia va tas ir yra, čia ir susideda, yra sėkmė, yra nesėkmė, yra susideda kartais tie atleidimai ir komandos rezultatai, nu, iš tokių dalykų. Ir taip, tu niekas aš nesakau, kad Kestas dėl visko kaltas ar taip, bet yra paprasta matematika, ką tu pirmą keiti. Kiek tu žaidėjų gali keisti? Nu, tu minimaliai tu žaidėjų gali keisti, ne? Kažką ten bandė desirešė, to tada, nu, rezultatai vis tiek. Tu jau eini minus 20, minus 30, tai nušluoja. Buvo nemažai tokių. Tai, nu, tas yra priimamas sprendimas, čia jau šiaip pagal tuos visus rezultatus ir pagal viską, tai jis dar ilgai buvo išlaikytas. Pavėluotas gal net biškai, nebandant gelbėti sezoną, tarkim, Europos taurėje. No, tai, patarėt, žinai, tas, sakau, kaip pažiūrė į tą visą trenerių keitimą Lietuvoje, pakol kas davė pozityvius impulsus, ar taip, tai, sakys, sunku man sakyti, kad jis buvo perlaikytas, ar ne, niekada nenori matyti, kaip treneris netenka darbo. Bet esmė yra, kad ta komanda ėjo į bedugnę. Ir nežinau, aš nesu viduj, nežinau jų problemų, kas mes iš komandos, tu matai komunikaciją, tai tik žemelio. Viskas, daugiau nieko. Tai aš prašiau interviu. Daugiau nieko, jokių vadovų aš nematau. Nu, aš rašiau klubui, ar nori Kaukieną pasikalbinti, ar Zavacką, sakė Kaukieną tikrai ne, Zavacką dabar ne. Tai... Gal duos kažkada taip? Ne, nu tai gal ir duos. Gerai, čia tavo stilius nieko nekalbėti, bet kaip komanda eina per krizės ir taip toliau, tai manau, žinai, tik tas, kad kaip jie sako, atsiprašykit už pasakytus apie Pacevičių mintis, bet kai tu sakai, ar Žemelis manęs atsiprašys, jis sako, Žemelis nesusijęs su komandais, tik investuotojas. Vienas tik iš investuotojų, bet visa komunikacija. Tai nežinau, ar jie galvoja, kad mes debilai esam, ar šiaip, ta prasme, žvengia. Ar, nu, man tas, kokiam pasaulį tas spaudos atstovas, ar kas jis yra? Atstovas spaudai. Atstovas spaudai, kokiam jis pasaulį gyvena, tai čia yra dar kitas klausimas. Nu, bet va čia tas gal ir yra toks nesupratimas aplinkos, kur kai kartais jie yra. Aš galvoju, kad jis tiesiog nepatokioj situacijai, jis nepagalvojęs apie Žemelio pasisakymus parašė, kad mes atsiprašytume, o kai aš priminiau, tai jam jis jau gavo tokioj konfliktinį situaciją, nes jis neis pas Žemelį sakyti, jo, atsiprašyk dabar. Tai žiūrėk, jei tu neįsinti atsiprašyti ir jei Gedas nėra susijęs su Vilkais, tai kodėl aš būdamas čia podcast'ą kažką, kuo aš susijęs su Vilkais? Ką jis man kontroliuos, ką sakyt, ką nesakyt? Nežinau. Ne, nu, tai sakau, čia ta arogancija yra, tai iš ko? Aš manau, man Pacevičius kažkada padėkos. Taip, už tą tiesą. Sakys, va, bre, tas Kleiza pydaras. Buvo tiesas. Nekesdamas manęs padarys gerus sprendimus. O kaip galvoji, Linai, jie turėtų važiuoti dabar jau Pacevičiam iki sezono galą? Reikia čia skubaus gaistrininko specialistų iš užsienio. Nežinau, ar jie Kazis gali kalbėti dabar, perimti postą, ką daryti Vilkams su vyr treneriu. Jie nekomunikavo, kad jis tai laikinas yra trenerius. Zavo ten citatai parašyta, kad suteiksim šansą Pacevičiui. Nu, žinai, tu žiūri, tu sėki, aš manau, Zavo vienas yra sprendimas ne Zavo priimtas, kas, kai nuimė kairį, jau buvo Zavas tada, ar ne? Ne, jį paėmė iš karto po, man atrodo, kairį atleidimo, ne? Po kairį atleidimo. Kudėlis aprašinavo. Ne, tai gerai, bet paliko Žibieną asistentą ir dar šansą ir Žibienas važiavo ir dar važiuoja ryte.
Tai žiūrinti tą, dabar manau, jie pabandysiu pacijaičiam, kas ten vyksta. Aš nežinau, aš nesusidūrę, sakau, su tu treneriu. Tu esi vis tiek tam procese, tu matai kiekvieną dieną treniruotis, kalbėjasi tą, tai jie, žinai, ten turbūt pažiūrės, kaip einasi, bet kažkokią mintį, idėją ir žiūrėti, tai tikrai turėtų bent, nu, jei... Tu turi pasiruošti ar taip, tu turi nusimatęs būt, tu turi žinot, ką tu nori toliau padaryti. Čia, nu, daug visokių pareiškimų ir tų ambicingų žiauriai tikslų yra, tai tu turi būti nusibrėžęs. Tai aš manau, šansas tai yra, jie nemeluoja, yra suteiktas, bet kiek tas šansas laikys, ar vienas, ar dvi, ar tris, ar keturias varžybas, tai niekas nesikeis. Ar nebus to tokio impulso gero ir jie čia nepradės normaliai žais kovot ar net laimėt, tai tu turbūt, nu, būtų taip juokinga tai, kad jie matys Pacijavičių kaip ateitį jų vilkų treniruot komandą, kai tu, žinai, kalbė apie Eurolygas ir taip toliau. Situacijos tai panašios, Pacijavičiaus ir Žibėno, abu dirbė Indonezijai, abu tuose klubuose pradėjo nuo asistento vaidmens, mažai buvo žinomi. Žibėnas šansų pasinaudoja, galbūt ir Pacijavičius pasinaudos jo, nors šiaip man, aš čia labai senas, įveidęs Nedas Pacijavičius į Google ir man išmeta, kad jam 28 metai. 29 su Aiskova. Aš už 6 metais vyresnis esu, už LKL klubo vyr trener. Šiaip tiki nedo galimybėm kabintis už postą. Tu šiuos pažįstamas, susipažinęs kažkas? Nu, susipažinę esam, bet nu, kaip gali, aš ne, kaip vienas sako, procese dalyvauju, nedalyvauju, tai... Restorane susipažinęs? Sorry, nedo. Čia paskutinis buvo? Ką? Ar paskutinis šią laidą buvo? Ne, vis, aš nieko nenau. Aš silpnas žmogus, ką man daryti? Turiu kompleksų daug. Aš tai nieko nesakau, Linai, aš tavęs nebandau suvaržys. Tik labai gražus. Ir viskas. Dėl to aš barzdau. Ir tam baigėsiu. Mano visi pliusai išvaizdo yra viskas. Daugiau nieko. Bandau į tavęs eiti su barzdo. Nežinau, iš kur aš galiu žinoti, kaip... Kas žinojo, kad Žibėnas pasiteisins ir pradžioj, kas pažinojo, kaip jis treniravo Indonezijoje, kas sekė, kas, nu, čia laikas parodys, čia tiesiog reikia stebėti, žiūrėti, viduj vadovai procesu. Aš galiu atsakyti, kas sekė Indonezijoje, niekas, apskritai niekas. Žibėnas sekė. Kairys, kad Donaldas pasiimdamas sekė. Bet yra, esmė yra, dabar šansą gavo, nu, gerai, su Žalgiriu dabar čia lygiom sužaidė, kuriozinės rungtynės ar nekuriozinės, ar kaip, bet matėsi, kad agresyvumas buvo, bet čia irgi, ar čia efektas yra trenerio pakeitimo, ar čia yra jau kažkoks, kaip tu gali pakeisti komandą per vieną pamėtymą, ar faktiškai aš nežinau, kaip čia galėjo vykti, bet... Kažkoks emocinis pakelėjimas buvo. Be abejo, čia ir Žalgirio nusiteikimo. Normalu, taip, normalu yra, čia daug faktorių, dinamika yra keista ir čia tiesiog reikia sprendimus vėliau priminėti, žiūrėti, stebėti ir viduje visas procesas pamatysi, kaip žaidėjai reaguos, kaip jie jausis komfortabiliai, žaidžia savo, gal patiks, gal idėją įteiks tokia, kurią šitai komandai gal tinka ir tada tie žaidėjai atsiskleis kitaip. Tai čia tik reikia stebėti, žiūrėti ir kažkaip tai paskui po mėnesį gal podcast'į aptarsim tada, ar pasiteisina, ar nesiteisina, ar tada kokie tolimesnį kelią gali sėti jos. Šiaip Žemėlis tame poste vakar parašė, kad biudžetas gali būti peržiūrėtas. Tai suprask, sufleruoja, kad gali būti ir kažkokių pirkinių dar, ne, skambių šį sezoną, nes ką daugiau gali reikšti tokią užuominą. Arba ne, nu tai gali būti, bet tas su tais pirkiniais, nu, yra, sakau, daug skambių frazių pasakyta. Ir man atrodo, jis pats kalbėjo apie finalus LKL'o. Ir viską, tai... Kas vis dar įmanoma, aišku. Ne, tas viskas įmanoma, bet tu matai, vis tiek Rytas Saurame jie padarė įėjimų. Ne? Fosterį pasigražino. Čia yra didelis paspirtis jiem į tos finalus išeiti. Tas žaidėjas jau buvę žino ir taip toliau. Žalgiris pakeitė trenerį. Žalgiris ten žiūrisi, ką žaidėjai. Irgi jie rimtai nusiteikia. Tai, nu... Konkurencijos čia tikrai yra ir bus nemažai. Reikės, jei tu, žinai,
Vilniuje, jei netyčia susitiksi su Rytu, tai išvyko žaisi visas varžybas. Šiaip aš neturiu bejonį, kad tie vasarą labai kvies Kazį, įdomu, ar Kazys ryšis eit, bet galvoju, kad čia gali būti geriausias jam variantas rinkoje, aš nežinau, ar Eurolygos klubai Kazį kviestų. Europos taurės komandos su neblogu biudžetu, su didelėm ambicijom, nors ir turinti gal tokių minusų iš, nežinau, vadybinės komunikacinės pusės, bet jam kaip virš treneriai, ko gero, gali būti geriausias finansiškai ir sportinė prasme pasirinkimas. Ne, bet čia vis tiek yra tokiai komandai, pavyzdžiui, ne, kur tu statai yra labai svarbi investicija yra treneris. Čia nereiktų galvoti taip, ten pataupyti 50 tūkstančių ar kažkas yra per brangus, kai tu statai organizaciją, tau treneris tikrai yra labai svarbus, nu visur jis yra žiauriai svarbus dalykas, kur matome, bet tai čia reikėtų negalvoti kaip dar vieną žaidėją nusipirkti ir išleisti ten pinigus, kur ten paturėsi 5-6 mėnesius ar 3 mėnesius ten NBA atvažiuos kažkas, sakykime, išsileisi pinigų, kad kažkokį tau butaforinį rezultatą dabar padarytų, bet statant ir žiūrint į ateitį, tai treneris yra labai svarbi investicija, investavai į sporto vadybą, pasiėmė į Zavą, tai kitas yra tas, kad treneris turi būti tas remstis tavo organizacijos. Ir statant, tai jis, nu, čia aš tai, žinai, negalvočiau. Čia būtų mano toks, kad čia va reikia išleisti pinigų, čia reikia turėti kažką tas, kas mums tiks, pagal jų filosofijas, pagal viską, bet negali, kad, ai, 50 tūkstančių per brangus, ne, mums per brangus. Arba jau tas neveikia girdė, ateik į Vilkus, šią mūsų organizaciją ateik pigiau padirbsi. Ne, nu, tas irgi nebus. Ir, nu, kaip sakai, patraukli vieta. Ir dabar nekalbant apie Kazį, nes Kazys irgi sakė, netrenuos ir rinktinės, ir klubo. Tai čia viskas spręsis vis tiek irgi vasarą. Bet apskritai kalbant į trenerio poziciją, kaip Lina sako, tai tu ypatingai tokioj, su tokiu biudžetu, su tokiam galimybėm, su tokia kaip ir vizija, kur tu turi ir nori žaisti ir siekti aukščiausių rezultatų, tai tada turi irgi labai atsakingai tą pasirinkti, su kurio treneriu tu nori siekti ateitį ir pasirašyti ilgametį kontraktą, nes tu dabar pradžioj esi, klubas yra pradžioj, auga dar. Ir tą visą kultūrą auginti, visą iš vidaus, tą visą filosofiją įgyvendinti ir kad matytų, kad būtų visi bought-in, ne? Kad būtų buy-inas iš organizacijos, patikėti to treneriu, kas bus, tas bus, bet tai jau tai labai atsakingai pasirenki ir tada ilgametį statai tą visą, nu, tą, sakoma, piramidę, kaip tu nori ją pavadinti, bet yra, kad žaidėjai ir nu lietuvių paskui irgi turi pradėti, kokius lietuvius pasirinki, kokius išlaikai, kurie bus identitetas klubo. Nes bet tai nei vieno nepasirinko. Ta prasme, tu pagalvoji, neturėjo šansą, gerai, dabar pasiims ir vidį. Ne? Vilniaus viską, tas jau kažką ten darai apie toks labai šviesus lietuvis, ne? Kur tau, kai Vilniui, kai tu čia bandai tas parduoti asmenybės ir taip toliau, plus grajokas, ne? Tai pasiėmė Panevėžys. Vilkai kažkodėl jie matė, kad jie taip geriau žaisi, tais. O kas, kuris dabar lietuvis yra Vilkų veidas? Nu gerai, Kariniauskas po, žinai, iškišęs liežuvį prieš Ameriką, prieš varžybas, visi tas varžybas jo čia yra, nu, kur okay. Bet tai, ta prasme, ant ko tu tą klubą statai? Tai čia nėra lietuvių kitų Žemaitis, Eigirdas Žukauskas, Adas Iškevičius, gal grįžti komandą, nežinau. Tubelį galėjo ir norėjo, bet Tubelis pats atsisakė, jis pasirinko Rytą. O dėl Sirvydžio, tai jo, čia didžiulis promokas, čia ir Žalgirio pusės promokas buvo nepasimt. Bet ar klausimas, ne, aš ta prasme, manau, labai geras ėjimas buvo iš karjeros pusės Sirvydžiui eiti į šiais metais va tokio kaip Panevėžį, Eurocupo komandą, kur po, sakykim, tiek nežaidimo, ne, laiko, kur tu G lygoj ten žaidi, NBA ten, to nebuvo tokių varžybų, kaip jis dabar yra įsivažiavęs sezoną, dabar tu gauni tą visą patirtį, tu gauni žaidė aukštam lygį, bet tu, žinai, būtum nuėjęs irgi Eurolygą, nu tai gerai, neaišku, kokia ten tavo rolė būtų, ar tu žaidum 5, ar 10, ar 12 minučių, irgi tas nėra, nebūtų garantuota, dabar tu stabiliai žaidi to savo minės, tobulėji, nesimato ir, nu, čia man tai svarbiausia, žinai, ne,
tas yra kaip kai kurie nori biški daugiau pinigų ten, žinai, arba ten kažkoks biški, bet tu žiūri, kaip tavo karjerai gali būti geriau. Ir aš manau, čia jo karjerai va šitie metai jam labai daug duos. Jau pasiruoštam aukštesniam lygiui, ne, pasiruoštai Eurolygai, pasiruošta jau čia niekam nekils klausimų, žinai, ar jis Eurocup'e gali žaisti. Gal jis nėra Eurolygos žaidėjas, jis Eurocup'e dominuoja. Čia jau nekils niekam klausimų ir jam jau automatiškai nekyla, nors jis bičas su pasitikėjimu savim, bet va čia va tas ir yra, geriau va tokia komanda ir tu save parodai ir pradedi bręs kaip žaidėjas ir tu gauni svarbiausia vis tiek ant pačio galo treniruotis yra treniruotis, bet reikia ir žaidybinio laiko. Aš vakar po rungtynių parašiau jo agentui Mariui Rutkauskui dėl Sirvydžio situacijos, dabar tai sakė dėmesio belekia. Nu, bent, aišku, agentas gal visą laiką taip sakys, bet to labiau, kai jis dabar žaidžia taip gerai, tai sakė, nu, daug variantų ir čia nebūtinai ta, Žalgiris bus tas Eurolygos klubas, į kurį nusileis Sirvydis vasarą. Tai labai įdomus variantas, pasirinkimas laukia labai įdomus, ką Sirvydis nuspręs daryti su savo tinim. Ir, bet čia faktas, kad Žalgiriui reikia čia tikrai... Ne, tai gerai, bet apie žiūrėk, dar kitas būtų esmė, tu nueitum, ne, po šitų metų, jei būtų nuėjęs į Žalgirį, kažkas ten nebūtų suveikę, nebūtum ką žaidimo laiką, tai ką kitais metais daryti. Jo. Na. Ir čia, kai tokia pekla buvo Žalgiriui, viskas taip degė, kas ten žino, ar kas jis būtų jo ten tikėjęs ir pasitikėjęs. Nu, ir plus dabar tu eisi jau į tave, kaip treneriai mato, kad nu, tu turi tą potencialą, tu ten Eurocup'e dominavai, tai jau ir į tave kitaip žiūri, biš. Nu, jau nežiūri kaip į tokį, žinai, vaikelį, kur nežinai, ar jis ten gali žaisti, ar negali. Tai jau bando suras kaip tai išnaudot. Bet čia, mano manimu čia. Bet, dabar jau, kad jau priėjom prie Sirvydžio tos temas, netrodo tau, Linai, kad iš tų dviejų Vilniaus talentų, kurie ir vakar Panevėžys tiko, kad Tubelis atrodo labiau atitinkantis Eurolygos lygį dabar vien dėl savo to atletiškumo ir fiziškumo. Nėra, kad Sirvydžio dar to trūksta. Tu ramus ir garantuotas, kad jis deliverins ir Eurolygoj. Aš tai tikrai nebetinčiau prieš Sirvydį. Žiūrėk, turi išskirtinį metimą, turi pataikymą. Manau, su jo bus viskas labai gerai, mėgsta darbą. Ir čia, žinai, mes taip kažkaip labai, labai aukštus standartus tai Eurolygai uždėję, čia atrodo... Nu, tokį super ten, kai pažiūri, kas eina per tos, kokie žaidėjai žaidžia, kai kur, kokiose komandose, tai čia, manau, žinai, daug kas priklauso nuo situacijos. Yra žaidėjai, kuriem nereikia jokios situacijos ir trenerio šiaip yra taip talentingi žaidėjai, geri žaidėjai. Aš manau, jis yra labai talentingas vaikas. Ir dar daug kai rodys, aišku, tas ten, žinai, dar labiau išmokžais, išnaudotas, tai nėra to, aišku, sprokstamosios tokios ten jėgos ar galios, dasidės dar prie to savo kūno, bet man patinka būti, aš tai būdamas Žalgirio vietoj, tos jaunų žaidėjus, ir, žinai, yra Sirvydis, yra Tubelis, kur įrodinėja ir dar ten, sakykime, gali išsipirkti, ten yra klausimas, ar jis pataikys, ar nepataikys, bet tai ant ko betin tada? Ant ko tu betini? Nu jo, jeigu ant tokių žaidėjų negemblinu, tai... Mano manimo, tai čia, žinai, atrodo čia, kaip prieini prie tokių žaidėjų ir tai kažkokių talentų, čia, atrodo čia žiauriai kažką pakeis sumokėta, išpirka ten, ar kažką... Buvo išpirkų primokėta ir blogesnių žymiai. Ne, tai... Ir ta, žiūrėk, komanda turi pinigų, bet kaip tu statai, tai ten jau kažko va yra talentai ir vis tiek tu, tokiu, man pat jauni žaidėjai, alkani žaidėjai, norintis įrodyti, tu lubų nieks nežino, čia, žinai, tam pačiam Sirvydžiui lubos buvo uždėtos labai žemos ir čia visi galvoja, nieko nei iš čia sužais, nei kažką dar pradėjo, tai sakau, kažkaip, nu, man tai tokie imitų, niekad krepšinį nežinosi garantuotai, ar jie bus, ar nebus, ar jie galės tam lygį žaist. Lygiai tas pats buvo su Dimša, lygiai tas pats buvo su Biručiu, atrodinti, kaip jie gali Eurolygoje žaist, visi tas sakėm, ne, kaip Arnas dabar Eurolygoje atrodys, kaip, nu, va, tai ir atrodo taip, tai arba tai, žinai, ta Eurolyga yra gaidys, arba ten galima žaist. Nemažai žaidėjai ir sudega, aišku, ne vien sėkmės istorijos yra, bet jeigu Žalgiris prieš 3 metus už Mareką mokėjo 120, jeigu prieš 2 metus už Dovydą Giedraitį mokėjo 105, tai už Ąžuolą Tubelį čia mažesnis pinigus. Man sako, kad iki vasario šitą galim išpirkti už 100, vasarą galim bus už 8, per pus mažiau negu Dovydas Giedraitis. Aš tai čia, nu, man tai 100% atrodo, kad reikia sukti šitą laimės ratą Žalgiriui, jeigu čia yra rizikos. Nu, aš visą laiką esu, aišku, abudu žaidėjai dabar tiek
Ažalas ten LKL, tiek Davis čia jau be abejo, matosi, kad, kaip sakai, Eurocup'e įrodė, kad gali žaisti. Aš visą laiką linkęs esu vis tiek ten žingsnis po žingsnio eiti ir žiūrėti, kaip žaidėjas auga ir kas jam yra, nu, kas jam tinka sekančių žingsnių ir tobulėjimui. Tai kaip Davis, kaip mes kalbėjom, Trinkieriui teoriškai tinka tokie ginklai, kaip Manikas, kaip Lukas, tada Davis toksai kaip specialistas, tikrai tu gali daug ant jo žaisti ir jį naudoti specifinėse situacijose, kaip jisai rinktinė irgi parodė, kad jisai gali būti to toksai, kuris, ant kurio tu gali derinius bražyti ir iš to gali kažkas kitas įmesti, nebūtinai jisai. O Ažalui tai kaip ir dabar įrodinėjo, o dabar aišku kaip Žalgiriui reikia visą laiką turėti geriausius lietuvius, perspektyviausius lietuvius, būtų gerai turėti savo rankose, savo kontroliai, bet turi irgi atsakingai tada galvoti, kokį planą, kaip tu jį nebūtinai iš karto į Eurolygą mesti, o tiksai gal kažkur tai dar metus palikti, ar kad būtų toksai gal į komandą įmesti, kuris žaistų tada irgi Eurocup'e ir LKL'e, o ne tik tais iš karto. Tai tu manai, jis Eurolygoje negali žaisti? Jei Lavrinovičius atėjęs iš Kėdainių gali žaisti Eurolygoje, Žalgirį, aš tai manau, kad žiūrėk, Trinkieris mėgsta žaisti greitai, ne? Greitas puolimas. Ažalus. Į gynybą gal jis lietai grįžta, bet į greitą puolimą jis mėgsta bėgti. Pirmas bėga į puolimą, pagrindinis gynybą. Dėjimai, viskas taip toliau. Tai čia irgi man toks, sakau, visas susidara čia. Kai kur ateina ant tokių žaidėjų, aš sutinku, turi turėti planą, kaip išnaudo, kaip jį užaugint viską, bet kai kur tu net negalvoji, tu įmi ir rizikuoji ir darai ir pas save ten Žalgirio ir ten išsivystas labai kažką, ar jiem nuo to tai tikrai nepakeis komandos eigos. Po to nereikia prisirašinėti ten lempinių legionierių, laikyti ten tuos, tai aš manau čia tokie, nu, kaip galvoju, dabar iš Lietuvos, kas eina sekantis Žalgirį, nu, jiem bandyti, ar jie ten patys eis, ar ne, ar ten pinigai, ar kažkur kitur, tai čia kitas klausimas yra. Bet iš to, nu, tai, žinai, tokie jauni lietuviai, tai čia, nu, toks... Matais, kainos ir kokybės santykiai atrodo čia low risk, high reward situacijos iš tais dėl. Aš nežinau tų kainų ir santykių visokių, apie santykius gal žinau jau, bet... Tik dėl žaidėjus. Sužinojau tą kitą pusę medalį. bet esmė yra, kad atsakingai apžaidinėti. Va čia yra tas toksai, kad būtų kažkoks planas in place, kad tu žinotum, kaip tai sekančiai žingsniai atrodys. Tu beli, žinai, apie toje metimo, kiek kalbėta buvo. Ir Čanakas parungtynių vakar tą patį pasakė, kad girdėjo, kad jis neturi metimo, bet jis sako, kad puikiai pataiko ir tu pasižiūri, išmeta po 3,1, pataiko po 1,3, per 8 mačius LKL 40%, kol kas solidžitas. Aš manęs, nes nėra dar tiek daug, kad spręstame pilną vaizdą, bet metimo jis pagerinęs, tikrai pagerinęs per tą laiką. Ažalos, dabar su medijo, turi irgi vertinti, kokią komandą jis žaidžia ir kiek jis įgauna tos žalios šviesos mesti, negalvoti, nedvijoti. Ir eitų į kitą komandą, dėsnę komandą, kur tada tau reikia atsirinkti metimus, kur tada yra mažesnis kiekis tų metimų possessionų, kur tau yra skirta, ir tada jau kitaip turi įvertinti tos dalykus. Tai čia irgi jau einam prie to žingsnio, kur tada yra žaidėjo psichologija, kur tada įsijungia aukštesniam lygiu ir tada tu turi įvertinti ir nu, tada pasimato. Dabar gerai, jisai rodo, kad jisai šitam lygiu pataiko. Gerai, ir tam su to minutėm pataiko. Ateina kito komandos žaidėjas, kur tada mažesnis minutės, kur matėm irgi Euro lygoj, nu, tarkim, toksai Sestina, kuris atėjo iš Ankaros ir tada žaidžia Euro lygoj mažesnis minutės, mažesnė rolė. Ir kaip specialistas tada jau kitaip atrodo, nes tada jau reikia kitaip į ritmą įeiti, kitaip nusiteikti, kitaip minutas, jeigu vietoje 8 tritaškių jau gauni tik 3 arba 2, nu, tada jau kitaip jau tas procentas gali atrodyti. Tai čia parodys tada ten eigoje, kaip tu prisitaikai. Čia tam hipotetiniam variante Sirvydžiui stipriai reikėjo tokie žaidimo profilį. Nėra šansų, kad jis turėtų tokią pat laisvę Žalgirį, jeigu perėtų į Žalgirį, ką jis dabar turi Lietkabelį. Jis į Lietkabelį labai daug kas sprendžia. Ne tik bet kaip užduočių yra... vykdytojas metikas kažkoks, bet jis kūrė situacijas kitiem. Tai gerai, bet jisai tada bet jisai vis tiek iš pagrindų yra specialistas. Jisai tada iš tų situacijų tampa kūrėjų. Jo. Ne iš kūrėjų tampa specialistų. Tai tu per tą jo specialybę. Tu jisai irgi įsimės tos metimus, nes žinias, kad darinėjo ant jo yra žaidžiami, arba jisai tada kitiems sukurs situacijas, nes bus dėmesys nukreiptis ant jo. Tai mūrintojas, specialistas mūrintojas. Plytininkas. Plytininkas. Procentai aukšti dar į priešinką pusę nuo plytininkų. Ne, viskas labai, man tai spangu matyti, kaip jisai.
žaidžia. Nežinau, apie Vilkus ir Žalgirį nėra tikriausiai ką aptart, išskyrus gal tą lygio momentą, kad lygio. Jeff Taylor'o 32 naudos ir vaizdas jau gerokai kitoks, negu buvo prieš mėnesį po sugrįžimo, jis jau artėja prie tos pikinės savo formos. Šiaip gerai atrodė, labai vakar. Bet čia yra tas yra irgi pakeitimas, gal tuo metu, nežinau kokią schemą, kokie buvo nurodymai treneriui ant kiek, bet matėsi, kad laisvesnis nu, atakavimo būdas buvo pas, ne tik tais pastelė, pas kiekvieną žaidėją, daugiau tos iniciatyvos imdavosi pats Piručka, žaisdavo pick'n'rollus, atakodavo, eidavo, tai ten būdavo, matosi, kad buvo kitokia idėja, kur kažkiek tai įduota laisvė žaidėjom, gal kažkiek tai nuėmė tą spaudimą ir tada ne, atsiranda. Bet tai čia, neprimeskim, Žalgiris plus 19 dėja ant tų varžybų. Taip, irgi. Tie žino, kad nieko nelaimės, tu ir neišeisi, tai čia, žinai, pasižaidimas buvo realiai, visi atsipalaidavė, visi viską, tai čia nėra. O klausimas bus, kai, žinai, kai reikia laimėti, kai yra spaudimas ir kai reikia laimėti, tada tu žaidi kitaip, tada biškai tos viskas... Rankos, o čia ko skirtumas, čia jau visi žinojo, kad nieko nebus, treneris irgi atleistas, nurašyta viskas ant jono ir čia jau, žinai, ramu. Iš Vilkų pusės gal iškebičius susigražintum, jie vis dar moka pinigus, atribuotas nuo komandas, jiems trūksta gynėjų. Aš nemanau, kad vien iškebičius turėjo problemų su Kemzūra. Tai... Aš ką supratau, tai ką man sakė, kad Iškevičius prisikalbėjo. Jis Iškevičius dviejose paskutinės interviu sakė, kad reikia pokyčių Vilkams, kad išlystų saulę jų kėmė. Ir dar kažkokį teną istoriją įkalė ir sakė, kad per daug buvo sufleravimo, kad reikia keisti trenerį ir nusprendė. Jo, tai nežinau, ten viskas, kas ten pas jo susijo, bet aišku, dabar jie, tai jei tokioje situacijoje yra ir vienas gynėjas iškrito, kitas gynėjas iškrito, tai čia klausimas, ką jie darys, tai gal yra teoriškų. Tai jei jo nepasigražins, ne, tai reiškia, tada situacija pas jos buvo labai toksiška su jo. Kas susiję, jei net dabar pakeitus treneriui ir taip, tai reiškia, ne vien su Kemzūra buvo bloga situacija. Jo, dar praeitą savaitę buvo įspūdingi pralaimėjimai Vilkų ir Lietkabelio, bet jau nebėra ką aptarti, sumoji minus 60 per abi lietuvių komandas. Vilkai pakartoja Europos turės rekordą, iki ilgosios pertraukos suklydo 18 kart. Vienai komandai yra pavykę tą padaryti iki tol. 18 kartų čia yra įspūdinga, tikrai įspūdinga. Fantastiškas ritmas. Juventusas neturėjo šansų prieš rytą, rytas pateko į finalo ketvirtą, sudaužė namie 37 taškų ir čia irgi nėra ką aptarti. Jonavos Šiauliai, ko gero mes... Aš ką aptarti buvo ryto Jeep Arenoje pirmą kartą šį sezoną, tai... Tu buvai? Jo. Aš nebuvau šį sezoną dar, tik tai gazdėje. O tai yra ką aptarti. Pernykščio atmosfera dar tenai... Nu, gerai, tikrai, buvo faina, nes dieną prieš buvau Žalgirio rungtynėse, paskui ėjau į ryto rungtynę su Utena. Tikrai faina buvo. Gerai matyti, kad visi užsikūrė ir nu, Lietuvos... Ir buvai iki pabaigos. Žandukos užpakalio. Kaip faina. Tiesiai Žalgirio arenos ateini mažiuką tvartuką. Ir jo, tokia atmosfera kaip prieš Fenerbahčio, nebuvo? Beveik, jo. Beveik. Labai arti. Labai arti. Šiaip buvo reikalų išjūdinti Žalgirio atmosferą rungtynėse su Feneriu pranešė. Nebuvo tokie maršai, kaip buvo su Bars ar kurie kiti namuose, kur ten siautėjo nuo pat pirmų akimirkų. Sunkiai, ta prasme, Žalgirio fanai sunkiai kažkaip pasijungė. Matai, Žalgirio fanai visada sunkiau pasijungė. Būna tarpukai visiškai mirus arena. Kai buvo plus 20, tai jie ten jau siautėjo. Kai būna tas, aišku, ta visa Žalgirio pradžia, kai ten pašokinėja, visi pavargsta ir atsisėda. Jis kabinė per pečius. Vis tiek, nu gerai, būkim bėdini, bet teisingi. Nu, tu nuvažiuoja. Į tas partizano žiūrės. Kitas pasaulyje. Ta prasme, ten išpratėjo, ten realiai ir išpratėjo. Tai. Čia yra NBA atmosfera daugiau. Žalgirio arena yra, man tai biški geresnė, nu biški daugiau nei NBA atmosfera yra. Ne, atmosfera yra Vilkų rungtynės, tai susirenka žmonių, bet jie valgo popkornus. Žalgirio, jie pareikauja. Pareikauja kaip pradžia? Pariekauja ten kažką takį užvedę, pašvilpė ten daug, bet nu nėra partizano ar zvezdas ten, ar panatinaikoso. Panatinaikosos, jau. Senų metų gal pasakyta pietiečių agresija, jaučiasi ten. Nu nėra tas. Arba Vilniaus ryto. Bešiktašė. Arba Vilniaus ryto. Galatasaray. Vilniaus ryto. Galatasaray. Ką? Bešiktašė, Galatasaray.
karšiakos. Jo, nu taip, nu pietiečių. Jo, bet turbūt Vilniaus ryto mes turime jo palaikymas tas aršesnis gal ne. Aršiausias ja. Lietuvoj? Toks aršesnis. Nu tai čia Lenkai, nu tokia nuomonė. Ne, jukauju. ne, aš nieko nesakiau. Už cancelius. Pizda man viskas. Aha, tu šiandien prišaudėjai daug. Šiandien tai yra highlight story. Bus daug reelsų. Sveikinimai Šiauliams, jie įvykė Jonavo ir antrose rungtynėse, tęsiant KMT ketvirtfinalio temą. Jie pateko finalą ketvirtą. Šiaip patekimas į finalą ketvirtą jau atperka jų visus nesklantumus šį sezoną. Niekas nesitikėjo Šiaulių matyti Final Four. Ne, tai aišku, tas atperka po to dar išėjus į play-offus LKL ir viskas, nu, ką daugiau. Sakai prieš mėnesį, kad susitvarkytų ir susitvarkė. Nu, sakiau, kad susitvarkytų, tai pagaliau susitvarkė. Vieną akim žiūrėjau, nebuvo fantastiškas krepšynis. A, vis tiek, žinai, reikia duoti asmenybės daduotą. Daduoda Lietuvos krepšiniui to. Urbanas yra asmenybė. Taip? Ne. Nu, aišku, jis galvoja, kad jis yra jokingesnis, nei jis iš tikrųjų yra su savo preskonferencijom, bet patinka tas preskonferencijas, viską, tai... Žydriau, daryk savo, ką darysim ir toliau nusikalbė. O Lietkabelis Neptūnų buvo fantastika. Šiaip vieno taško bendru pranašumų Lietkabelis išėjo finalo ketvirtą. Labai nirtinga kova ir realiai. Net nežinau, ar mes galim taip jau drąsiai teikti, kad Lietkabelis buvo geresnė komanda šitoj. Aš galvoju, kad Sergiūno metimas buvo labai geras. Paskutinė ataka, išsikėtė prieš aukštą ūgį, apžaidė į kairę pusę prasivarė ir gerą metimą išmetė ir nepataikė. Šiaip Net nežinau, mane net nustebino jo reakcijas, aš būčiau tenai prasikeikęs tokį prametęs. Jo, bet nežinai, kas pasitėm viduje, jisai gal čia ir parodo stiprumą, kad jisai tą suvaldė savo tas emocijas, kurios viduje buvo išspaudė. Šipsenėlį išspaudė jisai, jo. No, nes be abejo, toks dalykas, aišku, čia labai jau jautrus yra, kaip taip tokį prametį, bet... geras rutinės užaidė ir Neptūnas ilgą laiką ten labai laikėsi, ten trečiam kėlinį kažkiek tai atsiplėšė Lietkabelis. Gražią atkarpą turėjo, kur Maldūno du blokai, perdavimai nuo Žemės, Lipkevičiai, prakertinčiam Orelikas, Sirvidis, Trajakai, ten iki plus 15 buvo. Jo, buvo nuvažiavę, aš taip vienu metu jau viena akim žiūrėjau, galvojau, kad čia bus jau viskas aišku ir paskui Neptūnas gerai sugrįžo ir Maronka pataikė tritaškį ir tokia rodė iniciatyvą, Sargiūnas savo prasiveržimais, agresiją parodė. Tubelis pirmoji pusė savo darbą labai gerą padarė, tai tik tais iš gynybinės pusės matys, kad ir vieną pusę atakavo su Tubeliu, paskui ir kitą pusę su Oreliku, tai toks gavosi vienas prieš kitą tokia dvikova. Tai gal įsiterpsiu čia koncentracijos problemos Tubelio pusės, kodėl Lietkabelis pasirinko Tubelį atakuoti, kas blogai su jo gynyboje yra? Nu, kad gynyboje, jeigu gynyboje silpnai gynėsi, tai ir vienas ir kitas, ar čia koncentracija, ar čia greitis, ar čia reakcijos, jaunas žaidėjas tiesiog yra, tu jauną žaidėją kažkaip tai patikrinti. Nepastovė. Tai čia yra, jisai kaip ir, nu, turbūt žino, kad jam reikės irgi pasitemti šitam kitam lygiai, kad jisai gynyboje turėtų daugiau to. Čia turbūt vienas iš tobulėjimo žingsnių bus ateity žiūrėti, stebėti, ar jisai galės gynyboje apsiginti ant perimetro, prieš ketvirtą, prieš penktą poziciją įsikeisti, tai čia jo įvairia pusiškumas ir jo lygis, jo tada tą lubas parodys. Tai jauno žaidėjo tu visą laiką tikrini. Ir tada ne, žiūrė, bet čia yra protinga, tu jis yra vienas iš lyderių. Iš lyderių žaidėjai ir visų pirma, tu turi su kuo jį atakuot. Jei tavo Aurelikas, žinai, nuo stalo pakilęs, ten kažką ateis 30 gali sukratyti. Sunku įdengtis, jis yra žiauriai protingas žaidėjas, nu savo proto to visko. Tai tu turi su kuo jį atakuoti ir tu kai duodi jam, kad jis dirbtų gynyboje, kad kuo mažiau polime būtų. Tai čia senai nuo stalo pakilęs. Logiškas įjimas šiandien, aš tą galėčiau sugalvoti. Tai čia klausimas laika būna, ar tu atakuoji silpniausią gynėją, ar tu atakuoji su savo stipriausiu žaidėju, ar tu atakuoji jų lyderį dar. Tikslu nuvargintą. Taip, ar tu atakuoji, kad jis gautų baudas ir atsisėstų. Tai čia labai daug taktikos priklauso nuo žaidėjo, nuo kurios tu turi rosterį, tai kad Orelikas yra vienas iš Lietkabelio lyderių, tai yra akivaizdu ir tu atakuosi prieš jį natūraliai. Su jo. Turėjo prastesnį atkarpą Orelikas šią pastarą mėnesį. Nu, ne tokia fantastiška, kokia buvo sezono startė. Bet jis žino visi, ką jis gali. Bet vakar vėl puikiai. Šiaip kalbant apie Sargiūną, toks sveikintinas ir labai man patinkantis yra jo kovingumas, naglumas ir azartas krepšinį. Jis atrodo visą laiką super užsivedęs žaisti, bet kokio tipo... Jo, nu, tai nuo tų laikų, kai Lekavičių nukalė per Prienus, atsiminimą, atrodo, Prienus jis žaidė, ne?
Sargiūnas Prienuose žaidė, gal nepamenu, šitais iš Vokietijos atvyko į Neptūną. Žinau, kad dabar jis privalo rytą. Man atrodo, ten prieš porą metų gal ir žaidė, ne? Jo, jo, jis buvo Prienų labas gas. Man atrodo, kur išėjo Lukas į greitą ir nukalė jį. Cipatuko kažkaip? Nu, ten tokia šiurpė bauda pasėmė, kur Marika šoko aiškinti, man atrodo, ten Sargiūnas gal buvo. Kažką prisimė. Geresnė atmintis žiūrė negu aš. Ne. Tikrai geresnė negu aš, bet... Nu, man tokių dalykai palieka jis. Naglumas. Man patinka. Sargiūnas privalo jau bandyti save Europos turės Lietuvos komandui ar Vilkų, arba Čempionų lygos rytę. Nemanai, kad čia jau bręsta jo perėjimas? Jo, manau, turi gerą sezoną, atsiskleidė. Tai... Kokiais jis amžiaus yra? Jis atrodo kaip perspektyvus vaikis, kuriam 24 soje rugsėjo. Tai... Lietkabelis, Rytas arba Vilkai, kita karjeras. Šiaip gailis prastai šį sezoną atrodo, jau 3-5 metai, akivaizdžiais, Saulėlė Vakarop, nebet pažįstamas, kas buvo lyderis eilę metų Neptūną, bet tikrai nepavadins lyderių šį sezoną. Tai viską čia ir iškalbėjom. Aš dar toj pabaigai turėjau, nes Linai, tu dvi laidas paskutinėsis minėjai, kad Žalgirio laukia rebuildas. Bet čia per daug gal plati tema, kad dar šiandien aptart, kas komandai liks ir kas tikrai išvyks, tai gal pasiliekam kitam kartui. Jo, galim pasilikti kitam kartui. Jo, Žalgiris nori perdaryti komandą kitie metai. Šaras nutėsti raudoną kilimą Žalgiriui pergalę su komanda. Mes dabar tau, Benai, nutiesim raudoną kilimą pristatyti savo naujausią Benas podcast epizodą. Su dar vieną lytiniu svečiu, šiaip tu čia traukiu pačius... Įdomiausius įmanomus tikriausiai variantus – Serchijos Karijolo. Tai apie ką jūs ten pakalbėjot, ką gali tikėtis išvysti žiūrovai mūsų? Šiaip buvo sunku pasigauti, mes ilgai dėrėjomės dėl datų, dėl kada tiks, kada netiks, nes jis irgi paskeliaujantis žmogus ir ten daug aišku buvo laiko į tą investuotą, tai man labai svarbus epizodas dėl to, nes jisai irgi Iš manei kalbėjo apie komunikaciją su ar jisai skiria žvaigždės ar neskiria žvaigždės, bet ir buvo įdomu išgirsti istoriją apie ispanišką pikinrolą, kaip jisai jį išrado ar atpažino, tai vyko toj užkencelintoj šaly. Ir paskui kalbėjo irgi apie Daimento, kaip jisai irgi išrado, kaip jisai pradėjo žaisti tą Daimento, bet ispaniškas pikinrolas buvo šiaip netikėtai išrastas, tai buvo irgi labai įdomu klausytis. Apie skirtumą ir tą ploną liniją tarp perfekcionistiško savos kritikos, kaip save kritikuoja ir paskui kažkur tai į tą perfekcionistiškumą perinė. Ne, aš tai patarčiau visiems kitus kritikuoti. Savęs nereikia. Tai pakalbėjo irgi apie save, kaip jisai buvo labai hiperkritiškas savo, paskui kažkiek tai irgi atrado tą balansą. Ir balansas tarp pasitikėjimo ir ego, kur ta riba yra, kur galima žaidėjus ar savyje atpažinti tą ribą. Tai šiaip labai, nepilną valandą kalbėjom ir daug temų aptarėm, tai labai patariu pasiklausyti, ne tik ir treneriam ir žaidėjom, manau, būtų įdomu klausytis, bet ir vadovom, žiūrėti, kaip aukšto lygio elitinis treneris masto. Matai, Benai, tas darai labai geras podcastas. Tokius palinkėčiau žmonėm tikrai pažiūrėti jos, kam įdomu krepšinis giliau. O jei nori peržiūrėti, tai pasikvies kokią influencerę. Papasakos, kaip ją vyras mušė, kokia jinai dabar strong independent woman ir turėsiu tu peržiūrų. Tada pasikviesiu influenceris. Aš tai nieko nepapasakosiu naujo. Tai va, papasakos kokią nesąmonę. Ir tiem durneliam lips. Juk kai galvojau, kad Linai apkabojai pašaviniai baigėsi, žiūriu, dar pasipildi, dar palėdai porą kaukų. Šiaip jadai apsirengę buvot. Vengė temos apie skirybos įvirtus, nieko nekalbėjote? Bet... Nekalbėjom, ne, aš nenorėjau ir jisai mano irgi nebūtų vis tiek kalbės. Tai tokia tema kalbi, tai ką tu pakalbėsi, ką jisai pasakys, kas bus vertinga. Tai jisai tikrai nekalbės apie tas detalės, kur visi nori žinoti. Tai aš net ir iš anksto sakiau, aš ne politinis žmogus, kaip ir matot, kaip ir podcast'e, aš nenoriu į tą politiką lysti, kas buvo, nes ten labai jau specifiniai niuansai. Tai mes kalbėjom apie tiek taktinius dalykus, bet tiek ir apie tas tokius niuansinius dalykus, kur man patinka, kur yra užkulisiuose dinamika, komandos dinamika, kaip su žaidėjais, kaip tarp trenerių, kokie expectationai yra savo asistentam rungtynių metu. Tai čia daugiau tokie yra kaip ir funkciniai dalykai, kurie man yra kur svarbesni.
kosminė ta įvykių seka buvo praeitą sezoną pabaigoje, kuri visi buvo šiandien įsitikinę, kad Skariolo į Realą, Mateo bus atleistas, Mateo pasiliko, tada visi buvo jau kaip ir, ne tai, kad tikrai, bet buvo daug kalbų, kad NBA, Raptoriai, ne, ir galiausiai dabar net ir Virtus netreniruoja, be klubo yra, bet toks žmogus, ko gero, nesiplėšo dėl darbo, jis džiaugiasi tą laisvų laikų nuo klubinio krepšinio, skirdamas savo dėmesį tik Ispanijos rinktinėje. Ne? Jo, mes ir pradžioje ir paklausiu, kas yra Sergio kaip žmogus, ką jisai daro, kaip jisai save laiko, kom jisai domėsi, tai pasakoju. Tai labai daugiau tokie dalykai asmeniški ir kaip ir profesionalūs dalykai, o ne politiniai dalykai mano podcast'e daugiau svarbesni. Kemba Walkeris pusantrą milijoną, manakė, Linai, kai pamatai tokius skaičiukus, gal ir pats nori grįžti į krepšinį, matai? Nu, aš nebuvau All-NBA žaidėjas. Bet čia visiškai užpratėjęs nuopilnus ir kažkai gal truputį su marketingu susiję, aš nežinau, ar jie ten gali iš jau uždirbto vardą, gal transliacijos kokias brangesnės. Nežinau, aš manau, Miško sudirbo gerai. Ir jeigu Kemba gauna pusantrą, tai Evansas toks vasarą rinkui, ko gero, pusantrą tikrai turėtų gauti. Manau. Kaip tai suvizduoja čia? Nežinau, aš turinku, manau, kad virš milijono tai turėtų. O gal ir Žalgiris po ilgos pertraukos kažkam milijoną pasiūlis? Plėšt. Margosui Braunui mokėjo gal milijoną senais laikais. Nu, okei, buvo smagu, Linikai, pamatyti tavęs, kitą savaitę nebus. Bus išvykęs vėl. Eilinį kartą link Ispanijos trauksiu. Trauksiu. Ir ką aš trauksiu? Bet Benas bus. Aš būsiu, jo. Ir turėsim trečią žmogų, kurio pavardės dar gal ir neskleisim. Nors didžiulės surprizo tame nebus, bet turėsim trečią, aptarsim daug. Pas mane podcast irgi buvo. Jis yra buvęs. O čia gal bus viena užuomina. Tai sakyk, kas čia yra. Čia galim vis nesunkiai atsiekti, kaip tu lietuvės turėsit. Mačiulis? Jonas Mačiulis. Nebėra paslapties. Pastebė, kas buvo Šaras, Mačiulis, Paulius Matejūnas. Kalnietis, Pocius. Penki. Lino nebuvai iškvietęs? Dar ne. Pasikalbėsim kažkada. Ir Motyjūnas. Sakė Motyjūnas, ne? Tai penki. Penki berods dabar, jeigu taip pagalvojasi, tai jo, iš tų. Žiūrėkite Beno podcastą, dar labiau žiūrėkite Pick and Roll'ą, prenumeruokite, laikinkit, dalinkitės. Ačiū Linai, ačiū tau, Beno, ačiū, kad žiūrėjote iki kitos savaitės. Iki. C-Bet. Lažybos. Lošimo automatai. Ruletė. C-Bet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.